Ir štai mes vėl susitinkame tradicinėje laidoje. Turime galimybę pabendrauti su Respublikos prezidentu Algirdu Brazausku. Jūsų ekscelencija, paprastai šioje laidoje trumpai apžvelgiame svarbiausius praeito mėnesio įvykius. Ką jūs norėtumėte išskirti? Labą vakarą, mėly žiūrovai. Mes vėl su jumis susitinko. Greit prabėgo mėno. Per tą mėnesį daug įvykių ir užsienio ir vidaus Lietuvos politikoje. Užsienio aš norėčiau pažymėti mano vizitą į Lenkiją, o taip pat sutarties pasirašymas su Baltarusijos prezidentu Aleksandru Lukašenka. Tai daugelį kitų, bet žinoma, pats svarbiausias, kuris šiandien plačiai komentuojamas Lietuvoje, informacijos priemonių, daug nuomonių žmonių, tai yra man jis labai atsakingas. Ir tvirtin labai reikalingas vizitas į Izraelį. Apie šį vizitą ir norėčiau pateikti jums keletą klausimų, tačiau gal įdant geriau įsijaustumėme šią temą, pasižiūrėkime nedidelį reportažą video, kuriame užfiksuoti svarbesni šio vizito momentai. Lietuvos televizijos žinių laidose buvo plačiai rodytos pagrindinės trijų dienų Lietuvos delegacijos oficialaus vizito į Izraelį akimirkos. Tačiau šio vizito svarba leidžia mums plačiau akcentuoti svarbesnius momentus likusius už kadro. Izraelis šalis daugiau nei 3 kartus mažesnė už Lietuvą, bet joje gyvena net milijonų žmonių daugiau. Didžiąją dalį jos ploto užima dykumos ir nedirbama žemė. Tik retsykiais gali pamatyti oazę. Todėl yra tankiai apgyvendinti miestai ir miesteliai, kurie pastatyti tik iš akmens. Tai švenčiausios vietos daugumai mūsų žemėje tikinčiųjų, daugumai religijų, Jeruzalė, Betlėjus, Kristaus karsto bažnyčia ir kitos šventovės, kuriuose lankosi milijonai piligrimų ir turistų iš viso pasaulio. Beveik visas jas aplankė ir Lietuvos delegacija. Izraelis šalis vedanti sunkias taikos derybas su kaimynais, tačiau kiekvienas yra pasiruošęs bet kokiam netikėtumui, tiek vyras, tiek moteris. Ginkluoti žmonės ir ne tik kariškiai nieko nestebina. Lietuvos Respublikos prezidento Algirdo Brazausko vadovaujamos delegacijos 3 dienų vizito programoje vienas svarbiausių momentų buvo susitikimai su Izraelio vadovais. Dvi šalių santykių problematika buvo aptariama susitikimuose su Izraelio prezidentu Ezeru Weitzmanu, buvusiu karo lakūnu, kurį prezidentu Knesetas išrinko prieš 2 metus. Lietuvos prezidento rezidencijoje karaliaus Dovido viešbutyje įvyko susitikimai su ministru pirmininku Itzhaku Rabinu, vėliau su užsienio reikalų ministru Šimonu Peresu. Įspūdingas ir jaudinantis buvo apsilankimas Jedvašemo memorialo atminimo salėje. Genocido aukos buvo pagerbtos gėlių vainiku. Vėliau buvo padėtas vainikas prie monumento Izraelio karių atminimui prie Kneseto. Buvo žinoma, kad šis oficialus Lietuvos delegacijos vizitas į Izraelį bus atsakingas, sunkus. Tai jau Izraelio televizijos operatorių kadrai. Atkreipkite dėmesį į tai, kaip tyrinėjamas Respublikos prezidento veidas jo apsilankimo Jedvašemo memoriale metu, kaip dėmesingai stebima jo reakcija prie memorialo stendų, kuriuose fotografijos apie žydų naikinimą Lietuvoje. Be galo didelis žurnalistų dėmesys. Jie stengiasi užfiksuoti kiekvieną žodį, kiekvieną rašomą frazę, kiekvieną gestą. Didžiausia dėmesį buvo sutelkęs Respublikos prezidento lankymasis Kneseto rūmose Jeruzalėje. Prieš 20 metų baigtame statyti ir aptvertame vielos sienomis su elektronine apsaugos sistema. Viduje Paryžiuje pagal Šagalo piešinį išsiuvinėtas gobelenas.
Dėkuoju už jūsų nuoširdų priėmimą ir nuostabius įspūdžius, kuriuos aš patyriau čia Izraelyje, Jeruzalėje, kuri man savo gatvelėmis ir primena Vilnių. Tačiau privalau atsakyti klausimą, kuris jaučiu tvyro šioje salėje ir į kurį jūs laukėte atsakymą. Tai ne tik formalus klausimas, man kaip valstybės vadovai, tai žmogiškas, o kartu ir sąžinės klausimas, kuris jaudina mane kaip pilietį, to šalies, kuriai aš atstovau. Tai skaudi ir nelengva tema. Ilgai ją buvo norima teikti, ilgai buvo vengiama, o gal ir bijoma pažvelgti tiesą į akis. Tačiau šimtų tūkstančių žydų gyvenusi Lietuvoje atminimas ir jų kančios neleidžia ramiai gyventi daugelį gerų mano tėvų. Tenka pripažinti, kad mūsuose ir ne tik Lietuvoje buvo šios tendencijos. Nuslapinti ir užtemdyti tai, kas įvyko, nurašyti šį klausimą istoriją ir užmiršti. Tam padėjo ir bolševikinė sistema, neleidusi atvirai kalbėti apie visus įvykius. Kaip galėjo atsitikti, kad savo bendrapiliečių akivaizdoje, o nemažam jų skaičiui netgi tiesiogiai prisidedant prie nusikaltimų, antrojo pasaulinio karo metu žuvo, buvo ištremta, kalinama, apiplėšta ir paniekinta šimtai tūkstančių Lietuvos žydų. Žinoma, aš niekada nesutiksiu su tuo, kad kuri nors tauta būtų kolektyviai kaltinama. Žydų tauta geriau negu bet kuri kita žino tokių kaltinimų nepagrįstumą. Tačiau yra tautos moralė ir asmeninė pareiga suvokti tai, kas įvyko. Pagaliau egzistuoja sąžinė ir gėda. Ir mes, kurdami naują, atvirą pilietinį demokratinį Lietuvą, tiesiančią ranką pasaulio tautoms, šį klausimą keliame patys sau. Negalime prikelti iš kapų žuvusių, sumažinti jų kančių. Negalime nuraminti tų, kurių tėvai, broliai ir seserys, vaikai buvo nužudyti. Juk jų buvo tūkstančiai, daug tūkstančių. Jie galėjo gyventi, mylėti, džiaugtis gyvenimą. O kiek nekaltų sielų šiandien tylomis mūsų klausia. Kodėl? Gerbiami žydų tautos atstovai. Jeigu galėčiau, kreipčiaus tai žodžiai, kuriais jūs pradedate kiekvieną dieną ir vėliau kartojate. Klausyti Izraelį. Šioje tribūnoje, kurioje yra stovėję daugelio pasaulio valstybių vadovai, pačioje jūsų istorijos ir valstybės širdyje, aš, Lietuvos prezidentas, lenkiu galvą prieš daugiau kaip 200 tūkstančių nužudytų Lietuvos žydų atminimą. Prašau jūs atleidimo už tuos lietuvius, kurie negailestingai žudė žydus, juos šaudė, trėmė ir plėšė. Tai sunkus ir nelengvai ištarti žodžiai. Jie reikalingi ne tik Izraeliui ir žydams. Jie reikalingi ir Lietuvai, ir lietuviams. Nes žydų katastrofa buvo ir Lietuvos nelaimė. Nes vienintelis būdas pasiekti susitaikymą ir atsiskaityti su istorija yra tiesa. Neužtenka tik atsiprašyti. Reikia nuolat įsisąmoninti, kas įvyko. Tai mūsų pačių kelias į civilizuotą Europos valstybių pasaulį, nuo kurio 50 su viršų metų mes buvome atskirti iš pradžių nuo nacijų, o vėliau sovietų okupacijų. Neužmirškime praeities, bet savo žvilgsnių kreipkime į ateitį. Atversti naują mūsų valstybių santykių puslapį, tikiuosi, padės ir Lietuvos ambasada atidaryta šiomis dienomis. Santykiai tarp mūsų valstybių. Prezidento Algirdo Brazausko kalba Knesete, kurios girdėjote tik vieną fragmentą, susilaukė didelio politikų žurnalistų dėmesio. Kiekvienoje aplankytoje vietoje galima buvo sutikti Lietuvoje gyvenusių žydų, Izraelyje vadinamų litvakais.
Didžiulio chemijos kombinato ant negyvosios jūros kranto direktorius pavaduotojas jau 30 metų gyvena Izraelyje, o Vilniuje jis buvo baigęs 9-ąją vidurinę mokyklą. Susitikimas su litvakais įvyko antrąją vizito dieną. Jo metu rašytojams Grigorijui Kanovičiui ir Icchokui Merui buvo įteikti Didžiojo Lietuvos kunigaikščio Gedimino ordinai. Nuoširdžiai dėkoju už aukštą apdovanojimą. Skite pasididžiuoti jumis. Let me be proud of you. Ir iš visos širdies pasveikinti jūs. And to congratulate you with all my heart. Drąsų, ryštingą, skausmingai teisingą, istorinę dieną, kalbos knesete dieną. Let me to congratulate you. You... Aplankyta ir garsioji raudų siena Jeruzalėje. Čia, kaip ir kiekvienoje šventoje žydams vietoje, reikia prisidengti galvą kepurėlėmis, jarmulkomis. Jeigu jos popierinės, reikia pastangų, kad jų nenupūstų vėjas. Žurnalistų klausimą, kokį prašymą Dievui raudų sienoje savo raštelėje paliko Respublikos prezidentas, šis atsakė, kad tai asmeninis reikalas. O atsakinėdamas į kitus nemažiau sudėtingų žurnalistų klausimus karaliaus Dovido viešbutyje, Respublikos prezidentas buvo atviresnis ir be kita ko pareiškė, kad vizito Izraelyje rezultatais jis yra patenkintas. Jūsų spaudos atstovas Nerijus Maliukevičius štai ką tik paminėjo, kad kalbėdamas Izraelyje apie vizito rezultatus pasakėte, kad esate juo patenkintas. O kaip, ar tą pat pasakyti ir dabar grįžęs į Lietuvą? Žinoma, vien tik tai asmeninių įspūdžių nepakanka, todėl aš kaip Lietuvos Respublikos prezidentas atsakau ir už mūsų valstybės požiūrį, ir už mūsų valstybės autoritetą pasaulyje, pasaulio valstybių bendruomeniai, ypatingai Europos. Šis vizitas buvo ir nelengvas, bet jis buvo ir sudėtingas, tačiau jis buvo reikalingas. Todėl, kad Izraelis, Lietuva, lietuviai, žydai, štai santykiai, jie iki šiol yra kai kuriuose srityse, sakyčiau, neaiškus. Ir mum, ir žydams, ir todėl šito vizito tikslas buvo toks dvejopas. Visų pirma, pagerinti tarp valstybinius santykius. Tai yra mūsų bendra politika, mes tokius santykius sureguliavom, tik minėjau, su Lenkija, su Baltarusija, sakyčiau, ir su Rusija. Ir štai Izraelis, kuris tampa viena iš tokių įtakingų valstybių, tam regione, artimų rytų regione ir Europoje, nekiek nemažiau. Ir mūsų santykiai su šita valstybė mums yra labai ir labai svarbus. Tai yra viena dalis. Na ir antra dalis, tai yra santykiai su žydų tauta. Tai yra labai jautri tema. Tema, kuri tvyro jau daug metų, nuo 1941 metų. Ir aš manau, kad lietuviai ir žydai turi išsiaiškinti šitos santykius. Mes negalim gyventi tokioje nežinomybėje. Mes negalim gyventi ir jausti, kad mes esam kalti. Kad karta po kartos ir visą laiką yra kalti. Aš visiškai atmetu tokią būseną. Aš manau, kad Lietuvoje taip pat yra nemažai žmonių, kurie mane supranta. Ir aš kaip tik pareiškiau šitos žodžius, kuriuos išgirdo ir televizijos žiūrovai, toj medžiagai, kurie tik dabar pamatė ir išgirdo tos žodžius. Ir aš galiu pasakyti, kad tai yra žodžiai, kurie buvo reikalingi pasakyti.
Ne aš vieną šitą pasakiau. Nemažai pasaulio valstybių vadovų, stovėdami toj pačioj Kneseto tribūnai, pasakė panašius žodžius. Ir jie yra pasakyti todėl, kad vieną kartą mes turim vienas kitam pasakyti. Pasaulis gyvena visiškai kitų laikų. Pasaulyje ir ypatingai Europoje yra visiškai kitos nuotaikos. Tai yra susitaikymo, tai yra bendravimo, tai yra geronoriškumo nuotaikos ir mes turim gyventi ir bendrauti kaip tik prisilaikant štai šitų tradicijų, kurios formuojasi ir mūsų regione, ir apskritai visoje Europoje. Gerbiamas prezidente, o ar atsiprašymas, kuris nuskambėjo iš jūsų lūpų, jūsų nuomonė yra būtinas, buvo būtinas, o ar tai nežemina, pavyzdžiui, lietuvių orumo, nes yra ir tokių minčių išsakyta nemaža? Žinot, minčių yra įvairių. Ir aš nemanau, kad gali būti taip, kad visi sutiktų su mano šitą nuomonę. Tačiau aš kreipiuosi į tą lietuvių, į tuos lietuvius, kurie mane palaiko. Ir aš kaip prezidentas turiu tokią teisę už tą dalį lietuvių tautos atsiprašyti ir aš tą padariau. Istorija turi būti aiški, santykiai turi būti aiškus, jie neturi palikti jokių dėmių. Ir tai ne tik mūsų kartos problema, tai yra lietuvių tautos ateities reikalas. Todėl, kad su žydais, su žydų tautos atstovais mes daugelį šimtmečių bendravom. Ir aš nebejoju, kad ateityje taip pat mes turėsim daug įvairių reikalų. Ir ekonominių, ir kultūrinių, ir istorinių. Ir neturi būti jokių neaiškumų. Jūs suprantat, niekas nesako, kad dabar turėtų būti padaryta kokia tai revoliucija viso šitose reikaluose. Turi būti gyventintas teisingumas. Turi būti gyventintas teisingumas pagal Lietuvos įstatymus. Tokie įstatymai yra. 92 metų gegužės mėnesį buvo priimtas dar anos aukščiausios tarybos įstatymas dėl atsakomybės už Lietuvos gyventojų genocidą. Ir reikia laikyti šitą įstatymą. Jeigu buvo peržiūrėta tiek daug reabilitacijos bylų ir šiandieną iškilo visiškai konkretus atvejai, kad ta reabilitacija buvo, dėl kokių tai priežasčių, aš nenorėčiau dabar sakyti, buvo atlikta galbūt neturint pakankamai medžiagos ir taip toliau. Reikia patikrinti šitos faktus ir mes turim laikyti savo įstatymų. Ir nieko daugiau ir žydų ir visuomeninių organizacijų atstovai ir valstybės vadovai neprašo, turi būti gyvenintas teisingumas. Ir tada mes galėsime atvira, su atvira širdims, su atvirais gerai nusiteikę eiti ir bendrauti su kitomis valstybėmis, aktyviai dalyvauti tarptautinėse organizacijose. O tai yra mūsų valstybės saugumo elementas. Ko mes turėsim daugiau palaikytojų, ko mes turėsim daugiau gerų santykių su tautom ir valstybėmis, to mes būsim tvirtesni kaip valstybė. Šitą reikia atsiminti, tai yra jau globaliniam lygyje būtini klausimai, kuriuos mes privalome spręsti. Ir štai todėl toks atsiprašymas buvo būtinas. Jūs, ekscelencija, jeigu jau kalbame apie atsiprašymą, nenorom prisimename, kad dar neatsiprašyta lietuvių tauta už genocidą vykdytą TSKP. Ir žinome, kad prie to prisidėjo ir nemaža lietuvių tautos dalis, ir trėmimai, ir taip toliau. Koks jūsų požiūris į tai? Taip, aš visiškai suprantu, kad ir galiu pasakyti, ir aš būdamas Izraelyje tą patį pasakiau, kad lietuvių karo metu, hitlerinės okupacijos metu ir po to šitam laikotarpyje, stalinizmo ypatingai laikotarpį, ir po to dalinai dar vis tik lietuvių tauta labai smarkiai nukentėjo ir nukentėjo labai daug žmonių, nemažiau negu kad žydų Lietuvos teritorijoje, nemažiau. Ir mes šitą niekuomet neužmiršim ir todėl dabar įkurtas Lietuvos genocido centras turi dirbti šitą darbą.
turi būti irgi gyvendintas teisėtumas. Aš nekiek nebejoju. Na, o dėl atsiprašymo, tai tada mums reikia jau tartis savo tautos. Kas turi atsiprašyti? Kas tie, kurie šiandieną yra Lietuvoje, kurie vykdė lietuvių tautos naikinimą, kas turi šiandien atsiprašyti? Jūs paminėjote TSKP. Partijos nėra tokios. O tie atplaišos, kurie dar priklausė šitai partijai, jie šiandieną, jūs žinote, ir visi žino, kur jie yra šiandien. Ir bylos yra iškeltos ir turės atsakyti. Bet jeigu kas tai mano, kad tie, kurie priklausė Lietuvos komunistų partijai, pastaruoju metu privalo atsiprašyti, aš su to nenoriu sutikti. Visų pirma, mes įvertinom, kada mes ėjome iš Tarybų Sąjungos komunistų partijos 89 metais, mes įvertinom štai šitą žudynės į baisumą ir genocidą prieš lietuvių tautą. Jeigu šitokį įvertinimą nepakanka, tada aš siūlau visiems partijos nariams, kurių buvo virš 200 tūkstančių, kurie šiandien yra įvairiose partijose. Susirinkim visi. Ir jeigu praeisim išvados, kad mes kalti esame, tada mes atsiprašinėkime. Aš buvau vaikas. Visi šitie, kurių buvo Lietuvos komunistų partijai 89 metais, kada jinai birėjo šitą partiją, iš viso nebuvo gimę to laiko. Aš manau, kad turi atsiprašyti tie, kurie vykdė, kurie dalyvavo šitam režime, ir tai ne vien tik tai partijos klausimas. Tai yra režimo, tai buvo stalinistinio režimo ideologija. O kas tą ideologiją sugalvojo ir kas ją vykdė, tai aš manau, kad lietuviai žino šitą liūdną savo tautos istoriją ir Tarybų Sąjungos taip pat liūdną istoriją ir puikiausiai supranta, kas vykdė šitos genocido veiksmus ir prieš lietuvių tautą, pradant 1940 metų birželio, turbūt 16 dieną. Kągi, reikėtų baigti turbūt su šią tokią vieną sunkią temą. Ir pereinant prie kitų, prisiminiau matytus kadre momentus, kai jūs kalbėjote Knesete ir jūsų kalba buvo suveikta plojimai. Žinome, kad bent tai prašė spauda, kad Knesete nepriimta ploti. Ir žinome, kad plojimais buvote ne kartą pertrauktas Lenkijoje, kai kalbėjote Lenkijos Seime. Kaip jums atrodo, o štai, kai kalbate mūsų Seime, šitokių plojimų nesigirdi? Kaip galite paaiškinti šitą faktą, ar čia veikia, vadinamas, savo žemėj pranašų nebūsi simptomas? Okay. Na, žinot, ir sunku paaiškinti. Aš matytos kalbos, kurias aš pasakiau, kaip jūs minėjote, ir Seime, ir Knesete, jos turbūt yra tokios, kurios šiais laikais valstybių ir tautų bendravimui yra priimtinos ir reikalingos. Aš taip įvertinčiau. Todėl, kad ta dvasia toks nacionalinis uždarumas, kuris dar jaučiamas pas mus, arba kokios tai labai siauros nacionalinės ambicijos, jis yra visiškai nepriimtinas Europoje. Ir pasaulyje jis nepriimtinas. Ir todėl toks atvirumas, geranoriškumas, kuris tose mano kalbose pajuntamas, aš taip manau, kad jaučiamas yra tų žmonių, kurie klausosi tų kalbų, jie geranoriškai priima. Tai yra mūsų valstybės imidžio, mūsų valstybės autoriteto formavimas. Kaip tik jis ir vyksta per tokius renginius, tokių renginių metu, tai yra tokių kalbų metu, susitikimų kalbų su valstybių vadovais, su tarptautinių organizacijų vadovais, oficialiais asmenimis. Tai štai kodėl ir yra priimama. Žinot, kad aš rengiausi šitai kalbai Knesete, aš ir mano žmonės, su kuriais mes patarėjai, mes labai daug dirbam, mes nagrinėjom, kaip tai yra daroma iš viso Europoje, kokios yra nuotaikos Europoje, kaip kitų valstybių vadovai reaguoja, kokia reakcija į tų valstybių vadovų kalbas ir panašiai. Ir aš galiu pasakyti, kad mūsų Lietuvos politika, užsienio politika šiandien yra priimama labai teigiamai. Po mano kalbos Knesete jau sugrįžus penktadienį, teko išgirsti nuomonę ambasadorių, tų didžiųjų valstybių ambasadorių, kurie yra akredituoti ir reziduoja Vilniuje, labai teigiamus įvertinimus. Ir aš manau ir esu įstikinęs, kad ir Lietuvos gyventojai, ir ypatingai lietuviai, kurios tai labiausiai galbūt jaudina mūsų santykiai su žydų tauta ir
su Izraelio valstybė, supras, kodėl aš šitai dariau. Lietuva trokšta ir siekia tapti Europos bendrijos nare. Tačiau žinome, kad tam reikalingo daugybė sąlygų. Viena iš jų – Lietuvos įstatymai turi būti europietiško standarto. O štai žinome, kad gana rimta kliūtis yra šiuo metu diskutuojama Seime konstitucijos pataisa dėl užsieniečiams galimybės nusipirkti Lietuvos žemę. Ar jūsų nuomonė ši problema galės būti išspręsta? Žinome, kad Seime jau čia priešingos nuomonės susiduria ir yra pavojus, kad nebus priimta šis pataisa. Matote, asocijuotos narystės sutartis reikalauja, kad žemė būtų laisvai parduodama užsieniečiams toje valstybėje. Tokia yra tvarka visoje Europoje. Mes Lietuva buvom originalai. Nu, galbūt tai buvo laikotarpis, kada buvo ruošiama konstitucijos projektas. Kaip žinot, jis buvo ruošiamas prieš beveik 3 metus. Šitai komisijai vadovavo ponas Landsbergis. Ir štai šitas žemės pardavimų užsieniečiai klausimas, jis nebuvo plačiai diskutuojamas, tačiau jis yra priimtas referendumu. Ir pataisas padaryti galima tik tai arba 2/3 Seimo narių balsų dauguma, arba referendumu. Tai dabar iškyla klausimas toks, ar mes Lietuva eisim į Europos Sąjungą, tai reiškia, ar mes galėsim sudaryti visas sąlygas, pasirašyti dar šių metų pirmam pusmetį Europos sutartį, taip jinai yra vadinama, arba asocijuotos narystės sutartį. Ir štai artimiausiomis dienomis mes turėtume susitarti visos partijos. Aš manau, kad dešiniosios partijos, kurios svarstant tą klausimą prieš porą mėnesių, aš inicijavau tokį dalyką, tačiau buvo neigiamas atsakymas dešiniųjų partijų. Arba štai tos, kurios neįeina į parlamentinę daugumą. Dabar klausimas yra labai aštrus ir jis yra kaip stabdys mūsų tolimesniam judėjimui į Europos struktūras. Todėl tikiuosi, kad mes artimiausių metų susitikę su Seimo frakcijų seniūnais galėsime labai rimtai aptarti. Ir aš net nemanau, kad visi turėtų suprasti tą didelę svarbą mūsų užsienio politikos ir Lietuvos kaip valstybės perspektyvos svarbą. Lietuvoje pažymimos nepriklausomybės atstatymo 5-osios metinės. Prezidentas Algirdas Brazauskas priėmė su oficialiu vizitu atvykusią Latvijos Seimo delegaciją, vadovaujama jo pirmininko Anatolijaus Gorbunovo. Jau savaitę Kopenhagoje vykstantį Jungtinių tautų organizacijos konferenciją socialiniais klausimais perauga į pasaulio viršūnių susitikimą. Olandijos Mastrichto mieste prasidėjo viena didžiausių pasaulyje menų mūgė. Vieno apžvalgoje šiandien apie filmus nusileidimo vieta amerikiečio širdis ir apie grupės Aerosmith lyderio dukters režisūrinį debiutą. Labas vakaras, eteryje šeštadienio kovo 11-osios vakaro žinių laida. Šiandien minime nepriklausomybės atstatymo 5-asias metinės, visoje šalyje vyksta iškilmės. Valstybinės vėliavos pakėlimo ceremonijoje šiandien dalyvavo šalies vadovai, Seimo ir vyriausybės nariai, kovo 11-osios akto signatarai, svečiai. Su šventė iškilmių dalyvius visus Lietuvos žmonės pasveikino premjeras Adolfas Šleževičius. Skambant himnui buvo iškelta valstybinė vėliava. Ją pagerbė darnių žingsnių pražygiavę krašto apsaugos kariai. Seime įvyko iškilmingas posėdis. Įžanginių žodžių jį pradėjo Lietuvos Respublikos Seimo pirmininkas Česlovas Juršėnas. Posėdėje dalyvavo prezidentas Algirdas Brazauskas, kovo 11-osios akto signatarai, kiti aukščiausiosios tarybos deputatai, Latvijos Respublikos Seimo pirmininkas Anatolijus Gorbunovas, Lietuvos premjeras Adolfas Šleževičius, vyriausybės nariai, užsienio valstybių ambasadoriai, generaliniai konsulai, laikiniai reikalų patikėtiniai Lietuvoje, Lietuvos bažnyčių hierarchai bei jų atstovai.
Tylos minute pagerbtas Lietuvos nepriklausomos valstybės atstatymo akto signatarų Birutės Nedzinskienės, Česlovo Kudavos, Valerijono Šadreikos atminimas. Kalbėjo Seimo pirmininkas Česlovas Juršėnas, Latvijos Seimo pirmininkas Anatolijus Gorbunovas, Bronislovas Kuzmickas, Kazimira Prunskinė ir kiti. Kovo 11-osios paminėjimas Kaune prasidėjo garbės sargybos pasikeitimu prie nežinomojo kareivio kapo. Lygiai 10 valandą iškilmingai rikiuotei čia sustojo šauliai. Nuskambėjus paskutiniams trimito garsams virš karo muziejaus suplevėsavo vėliava. Prie laisvės paminklo ir nežinomojo kareivio Birutietės Kauno įgulos kariai padėjo gėles. Po minėjimo miesto gatvėmis pražygiavo karinis orkestras. Šaunį maršus trenkė trimito, krašto apsaugos garbės kopos ir kiti 8 geriausi pučiamųjų orkestrai. Nuo nepriklausomybės aikštės jie nužygiavo iki arkikatedros ir vėliau ilgai koncertavo savivaldybės aikštėje įrengtoje estradoje. Publika ne tik plojo atlikėjams, bet ir trepsėjo pritardama. Ta pačia proga visi vilniečiai šį vakarą galėjo pasilinksminti Sereikiškių parke. Linojant silpnam lietučiui, šeimomis, kompanijomis ir po vieną traukė publiką link scenos, kur koncertavo Vilniaus meno saviveiklos kolektyvai. O po keliui buvo siūloma gana pikantiškų pramogų. Pavyzdžiui, už vieną litą buvo galima spjauti į Josifo Stalino bareljefą. O kol dar neapspjautas, įsigyti jį už 500 dolerių. Gal pajokavo. Čia pat dailininko ranka piešiami norinčių įsiamžinti portretai. Specialų paviljoną atakavo alaus mėgėjai. Aidin Dixielendo Vilniaus šipsenos, orkestro trimitas ir folk country ansamblio Jonis melodijoms galima buvo pagrukšnoti, padainuoti ir laukti žadėto fejerverko. Už geriausią buvo įsteigtas prizas, dėl kurio rungtyniavo firmos Blikas, Doja ir Vilniaus parkai. O visus kovojusius, prijautusius ir visaip kitaip prisidėjusius prieš 5 metus atkuriant nepriklausomybę, linksmino koncerto vedantysis aktorius Gintautas Martinkėnas. Tam tikras pavojus, pavyzdžiui, aš nežinau, mes negalėjom apskaičiuoti tai baisiai, kiek mums reikės gyvybių už tai sumokėti. Visais būdais meldėmės ir mąstėm, kad gal pavyks išvengti šito. Gerai, dabar. Aš 2 kart buvau atsisveikinęs va taip su šeima, ta prasme, tai vieną kartą sausio 13-ąją, kada paskambinau, pasakiau, kur yra taupoma į knygutė. Na, va, toks gyvenimiškas klausimas. Ir po to pučas. Prie mūsų namų stovėjo kokie tai kariškos mašinos. Vaikai tada evakavosi iš namų, nes jie bijojo likti namie, nes tada buvo nuotaika surinkti visus, na, ypatingai išdavikus tuos, kurie jau čia, mes, kaip sakant, išdavėm partiją ir viską. Tai tada, būtų antrankiai uždėti. Nu, tai aš manau, kad būtų, bet na, kad tik nebūtų didelių frazių, bet baimės nebuvo. Tada apie šią dieną jau. Kai kas sako, jog anos nepriklausomybės laikais per pirmosius 5 metus buvo daugiau padaryta negu dabar per šiuos 5 metus. Aš tada negyvenau. Aš tik noriu pasakyti keletą tokių paradoksų. Mes galim rodos didžiuotis, kad mes turime nepriklausomą, demokratinę Lietuvos valstybę su sostine Vilnium ir su Klaipėdos uostu. Tai yra taip. Bet yra čia pilna paradoksų. Demokratinė. Ar iš tikrųjų taip? Man atrodo, kad demokratijos vienas iš pagrindinių bruožų visos 3 valdžios įstatymų leidžiamoji, vykdomoji ir teismai privalo būti atskirtos. Dabar visos tos 3 valdžios yra vienos partijos rankose ir netgi prieš įstatymą Šleževičius nurodo, kas yra prieš įstatymą, kiek jis mokės atlyginimo ir kokius bus premijos aukščiausiojo teismo teisėjams, kontrolieriams ir taip toliau. Tai, o ir jeigu dar Kirkilas beveik ciniškai sako, kad žiūrėkit, viską valdo, mums belieka tik tai savivaldybės laimėti, nu, tai dovanokit, tai nebėra jau demokratijos siekimas. Jau nekalbant apie tai, kad opozicija neturi jokio įstatymo, jokių įstatyminių teisių, kurios jau pripažintos jau įsisenėjusiose demokratinėse valstybėse. Tarkim, kaimas. Na, tai jis buvo nenatūralus. Vis tiek, tai kolektivizacija, aš čia nesimsiu, netiktų gal man čia ją taip imti dabar ir kritikuoti atbulinę datą. Bet tai buvo nenatūrali būsena kaimo. Dabar atstatant natūralią būseną, labai daug kas, ko tai pasigenda, ko tai kas, kur ir išlepimas gal buvo, ir nuprato dirbti žmonės ir taip toliau. Tai
šitokie dalykai susiformuoti, tarkim, ūkininkui per 5 metus atsistoti ant kojų, jam yra labai sunku. Nepriklausomai nuo to, kaip tenais, dargi, aš suprantu, jam ir tos pagalbos nėra. Šiandien ryte girdžiu per radiją, kaip sako, ar tai Alytaus, kokia tai pieno įmonė, dar skolinga už pernai metus tam valstiečiui, nešančiam iš savo karvutės ar 2 karvučių pieną, pinigus skolinga. Nu, tai žinoma, kad čia verta tokie dalykai didžiausio kritikos verti pasmerkimo. Ekonomikos požiūrį gal užmigę socializme, taip greit neatsibusim kapitalizme, bet jūs sakot, kad ir demokratijos laisvės dar per mažai. Nu, demokratijos požymis aš jau išdėkščiau. Privalo visos 3 valdžios būti atskirtos. Bet jeigu mes kalbėsim, tarkime, norėtųsi pasidžiaugti, kad išvesta okupacinė kariuomenė. Taip, bet yra atidarytas tai kariuomeniai tranzito koridoris. Nekontroliuojam mes oro erdvės visiškai. Todėl ir čia ta mūsų nepriklausomybė norėtųsi džiaugtis, bet nelabai gali tuo. Mes turime savo valiutą, tačiau ji pririšta yra prie dolerio ir aš žinau, kad čia siūlau specialią laidą tam paskirti, kur bus labai nesunku įrodyti, kokie milijonai, pavyzdžiui, per praėjusius metus mėginama apskaičiuoti, kad apie 30 milijonų dolerių mes praradome šitaip. Juk galima atvežti, pavyzdžiui, 100 milijonų dolerių, pakeisti litus, metus palaikyti, gauti 40%, metų pabaigoje vėl iškeisti dolerius ir įsivežti. Ir yra tai daroma. Ir kas tuo džiaugiasi ir mano, kad nuo to litas pasidarė tvirtas, tas labai apsirinka. Litas devalvuoja ir pensijos ir algos nespėja vytis šitos infliacijos. Bant apie demokratiją, sakot, jos mažai, o aš manyčiau, tai yra... Aš manau, kad vienoj vietoj reikėtų daugiau diktatūros, kaip dabar yra priimta sakyti, 4 kart daugiau ten šokolado ar ko. Turiu omeny nusikalstamą pasaulį. Čia kažką tai reikėtų daryti. Aš neturiu omeny tą politinę diktatūrą ar kažką tokią vienvaldystę, bet įstatymo diktatūrą. Nu kaip tai reiktų šias problemas spręsti, nes dabar žmogus baisiai nesaugus. Dabar apie jūs. Ką jūs dabar veikiate, kas pasikeitė jūsų gyvenime per tos 5 metus? Nu ką, aš veikiu, nemėgstu šito žodžio, bet esu pensininkas. Na, dar akademijoje, dalyvauju disertacijų gynime kaip komiteto narys arba kaip oponentas. Šitą parašinėju, vat šiandien gavau iš akademijos tokį laiškutį, kur prašo parašyti prisiminimų kokį tai gabaliuką apie akademijos prezidentą Velionį Matulį, nu, aš juos jau beveik ir turiu, tai šviesų žmogus buvo. Na kaip pasikeitė, politikui sako, mes taip tiesiogiai labai nedalyvaujam, bet visi kiekvieną dieną dalyvauji, seki, skaitai, klausai, polemizuoji mintyse, taip kad... Net nelabai žinau, kuo čia taip ir pasikeitė. Aš vietoj klausimo, aš jaučiu, kad laikas man neleidžia poną Šepetį kai ko paklausti. Jisgi yra žmogus, kuris ilgą laiką buvo CK sekretorius, tegul ir ne pirmasis, bet vis dėlto. Ir manau, kad norėdamas jis galėjo pasidaryti kokį nors prezidento ar vyriausybės patarėjų, jeigu jis būtų to norėjęs. Jis būtų paprasčiausiai nepadėjęs bileto. Ir jeigu jis būtų matęs naudą ir pažiūros būtų sutapusios su tuo, jis galėjo tą daryti, tiesa? Nu taip, turbūt taip. Tai va, atsitiko taip, kad ponas Šepetys išėjo iš partijos, o aš įstojau, nors maniau, kad gyvenime taip ir liksiu nepartinis. Įstojau į Tėvynės sąjungą, norėdamas būti su tais žmonėm, kuriuos labai gerbiu, kuriuos mačiau iš arti, aš turiu galvoj Landsbergį, Vagnerį, jo bendražygius, tačiau labai noriu, tiesiog kiekvieną kartą protestuoju, kai ponas Brazauskas ar ponas Šleževičius bando įrodinėti, kad žiūrėkite, mūsų partijos narių yra ir krikščionių demokratų tarpė, ir konservatorių tarpė, taigi šitie žmonės seniai jautė galbūt, kad būti šitoj partijoj yra daryti
Kompromisų su savo sąžinė kartais labai negražius reiškia. Ir kad tik atsirado galimybė, žmogus padėjo į šalį šitą biletą. Tai yra skirtumas ar ne su tais, kurie tik pakeitė tos partijos vardą? Aš irgi norėjau jūsų paklausti, ar jūs nesigailit, kad jūs nesat dabar LDDP narys ir nedalyvauja dabar dideliai politikai, dideliam biznė, kaip daugelis iš buvusios nomenklatūros? Na, biznė aš turbūt nemokėčiau dalyvauti. O dėl tų žingsnių, kuriuos aš padariau, labai tykiai, paprastai, be jokių pareiškimų, visiškai nesigailiu. Tai buvo mano gal koks ne vienos dienos ir ne vienos savaitės ir ne vieno akto apsisprendimas, bet tai buvo, nu, sakyčiau, ilgų metų mąstymo rezultatas ta prasme, kad jeigu galima šitaip, tai aš pasielgiau būtent taip. Jūs buvęs nepaklusnus rašytojas, jūs buvęs tarybų Lietuvos kultūros ministras, Lietuvos komunistų partijos centro komiteto sekretorius, o dabar abu signatarai. Ir kaip matau, vienas kitam netgi simpatijas jaučiat. Ar negalėtų tai būti ir visuomeniai, kad žmonės būtų vertinami ne pagal tai, kas ko buvo, bet pagal tai, kas ką padarė, daro? Aš visiškai su jumis sutinku. Jeigu aš jaučiu priešiškumą valdančiai partijai, ne už praeitį, o už tai, kas buvo daroma mano akise, kai mes visi kartu atkurta tą Lietuvą, kaip nors gaivinom, kūrim įstatymus ir panašiai. Iš tikrųjų, aš gerbiu poną Šepetį, nors mes turėjom praeitį tam tikrų susidūrimų, bet jis pasielgė taip, kaip mano manimo turėjo pasielgti daugelis ir aš tai gerbiu ir stengiuosi neminėti praeities, mes iš tikrųjų susitinkam kaip prieteliai. Tiesą pasakius, pamiršau klausimą, dėkodamas už gerų žodžių. Ar negalėtų ir visuomeniai toks požiūris būtų, kad žmonės visi vertintų ne pagal tai, kas ko buvo, bet... Taip, idealiai mąstant, taip ir turėtų būti. Taip moko dideli išminčiai, religijos, bet labai sunku. Kadangi turbūt taip tokios idealistinės būsenos nebūna, tačiau linkėti, artėti prie to, eiti prie kuo tokios harmoniškesnės visuomenės, mūsų nedidelės Lietuvos žmonių, žinoma, labai linkėtinas dalykas ir šitą gali daryti tik tai visi žmonės, bet turbūt pirmoji eilė protingi politikai. Jei žmogus statosi namą, vadinasi, turi tikslą ir viltį. Lietuva statosi nebe vienodomis gelžbetoninėmis dėžutėmis, bet gražiais kotedžais. Statybos apimtis mažesnės, nebėra penkmečio statybų, bet užtat dabar akį patraukė lyg iš vakarietiškų paveiksliukų atkeliavę firmų pastatai, privatus namai. Dar neseniai visokiausios statybinės medžiagos buvo deficitas. Dabar tik mokėk išsirinkti. Vilniuje veikusioje parodoje statyba ir remontas 95 įvairius gaminius siūlė ne 150 firmų. Statybinė firma Liuksas, jie yra Gargžduose ir pristatė įmonės Mida, žinomas kaip buvęs Gargždų statybinių medžiagų kombinatas produkcija. Dabar gargždiečiai vieninteliai Lietuvoje gamina rulonines bitumines, prilydomasias ir neprilydomasias stogo dangas. Dangos gaminamas pagal vokiečių technologiją ir vokiškais įrengimais. Bituminės dangos, palyginti su anksčiau plačiai naudotų ruberoidų, yra daug patvaresnės, atsparesnės drėgmei, šalčiui ir karščiui. Netrukus gargždiečiai pradės gaminti ir bituminės čerpę šlaitiniams stogams. Gargždų statybinė firma Liuksas prekiauja ir geriausia Europos firma apdailos medžiagomis. Štai plačiausias spalvų gamos stalviršiai iš medžio drožlių, atsparios smūgiams ir ugniai dangos grindims iš medienos plaušo. Sienų ir lubų apdaila iš medienos drožlių, iš medienos plaušo ir plastiko. Į Lietuvą atkeliauja vakaruose populiari plastikinė apdaila namo išoriai. Gargždų statybinė firma Liuksas, jie prekiaus jau po mėnesio. Daugiausia šio parodos stendo lankytojai klausdavo, o kurgi visa tai, ką čia matome, galima įsigyti. Visas šias medžiagas, kurias jūs matote mūsų stenduose, galite įsigyti Gargžduose parduotuvėje naujoji 5. Po mėnesio atsidarys filialas Klaipėdoje Donelaičio gatvėje ir Vilniuje Savanorių prospekte. Maloniai prašome apsilankyti. Su dar viena firma susipažinome parodoje statyba ir remontas 95. Tai Lispimex, bendra Lietuvos, Lenkijos, Švedijos įmonė. Jeigu norite išsirinkti tinkamiausią grindų, sienų, lubų dangą, užeikite į Lispimex parduotuvės. Lispimex prekiauja vokiečių gamybos kiliminėmis, veltinėmis, linoleumo dangomis.
Seniausia Vokietijoje Fuldos veltinių dangų fabriko ir jo dukterinės įmonės Dura Tachtink atstovas Karlas Zama sako, jog protingas pirkėjas renkasi brangę prekę, nes aukščiausios kokybės prekė negali būti pigi. Lispimex gali pasiūlyti tokias grindų dangas bankams ir kitoms žmonių gausiai lankomoms įstaigoms, kad jos laikytų ir 10-12 metų. Mūsų firma tiems, kurie projektuoja, stato, remontuoja namus, butus, įstaigas, visuomeninės paskirties pastatus, esam pasiruošę patiekti labai aukštos, geros kokybės kiliminės dangas. Svetainės privatizavimo, nors tai ir pavojinga tema mūsų laidai, mat naujienas nuomonės valstybinėje televizijoje buvo panaikintos būtent po tos laidos, kai bandėme išsiaiškinti, kaip literatų svetainė iš valstybinės įmonės tapo akcinė ir kokią įtaką tam turėjo premjero rezoliucija. Jau turbūt atmintinai visi mokate Vytauto Landsbergio spaudos konferencijoje pasakytą frazę. Pagalvokite, jei premjeras pasirašo parduoti literatų svetainę už 4000 litų, tai kas gali paneigti galimybę, kad jis porą šimtų tūkstančių litų turi kišenėje už tai. Teismas aiškinosi tik šių žodžių prasme, ar jie pažeidžia premjero garbę ir orumą, tačiau nesiaiškino tokio privatizavimo priežasčių. Teismas nesiaiškino, kodėl vieniems objektams reikia premjero rezoliucijos, o kitiems ne, kodėl vieni privatizuoja pagal pirminio privatizavimo įstatymą ir jiems tai ateina daug brangiau, o kiti pagal valstybinių įmonių įstatymą iš pelno tiesiog pasididina akcinį kapitalą ir iš valstybinės įmonės persiregistruoja į akcinę. Tai padarė ir Vilanta, kurios akciniai bendrovė dabar priklauso ne tik literatų svetainė, bet ir kitos miesto centre esančios prekybos įmonės – restoranas Gluosnis, baras Vilija, pizzerija, Vidudenis. Į teismą nebuvo pakviesti vyriausybės pareigūnai Dzenienė ir Kumpa rengė rezoliuciją dėl Vilantos reorganizavimo, kurį premjeras palaimino. Teisėja Galdikienė atmetė ir Landsbergio advokatų prašymą pateikti Šleževičiaus ataskaitą Seime apie literatų svetainės privatizavimą. Kai valstybės institucijos pačios nesiaiškina ir žmonėms neaiškina, koksgi privatizavimas dabar pas mus vyksta, žmonės patys apie jį susidaro savo nuomonę. Kokia jūsų nuomonė apie dabartinį privatizavimą? Dabartinis privatizavimas buvo atliktas pagal dėsnius nelabai suprantamas paprastiems žmonėms. Dabartinis, tai čia joks neprivatizavimas, čia labai neigiamai. Mes einam va dabar pro literatų kavinę ir kalbam tą patį, ką ir kalbėjo mūsų gerbiamas. Kaip spaudoj yra viskas. Kaip spaudoj, kad čia yra nesąmonė. Žmonės yra labai nusivylę, lyg tai atrodo, kur yra privatizuota, tam, kas turi gauti tą turtą, negauna, kažkaip nuplaukė į šoną. Taip ir Australijos spauda rašo? Ne, taip aš suprantu iš Lietuvos spaudos. Privatizacijos procesas, gaila, kad pas mus daug tikrai įvyko klaidų. Yra ta Čekija, apie kurią aš galvoju ir išstudijavau. Jie darė nedalinius sprendimus, bet padarė iš tikrųjų radikalias reformas, jos pradžioje brangai kainavo. Bet, pavyzdžiui, privatizacija, net nacionalinio produkto dabar 90% gaunama iš privačių organizacijų. Žodžiu, reikėjo drąsiau daryti ir radikaliau. Kaip vertinat dabartinį privatizavimą? Bijau pasakyti, kad tai gali būti privatizavimas. Tai yra kažkoks toks juokas, žinot, toks, nežinau, aš nenorėčiau apie tai kalbėti, nes tai yra tiesiog, juokas, kurį norėtų pavadinti kitų žodžių. Dabar pasiklausykime ekonomikos ministro Aleksandro Vasiliausko ir Tėvynės sąjungos Lietuvos konservatorių valdybos pirmininko Gedmino Vagnoriaus nuomonių. Mes jau atrodo per tos du metus tiek dažnai triukšmaujam, jog vienas laikraščių pastebėjo, jog kiekvieną kartą mes kalbam apie privatizavimo dalykus. Šiuo atveju mes mažiau jau kalbam, o bandom praktinių būdų ką nors pakeisti. Ir mes paruošėm konstituciniam teismui skundimą, privatizavimo įstatymo pakeitimą, kuris buvo padarytas praeitų metų Liepos 20 dieną. Tai ir iki tol tas neteisėtas privatizavimas formaliai buvo iš tikro neteisėtas, bet po praeitų metų Liepos 20 dienos privatizavimo įstatymo pataisų ir antros straipsnio antros dalies papildymų, lyg dabar ir įstatymas leidžia privatizuotis be jokių privatizavimų. Šiuo atveju nereikėtų galbūt kaltyti mums tik pačių įmonių. Jos naudojasi tokią galimybę, kokią suteikia valdžia. Ir tokių privatizuotų įmonių be privatizavimo, tai yra nelegaliai privatizuotų, yra beveik 1000 įmonių.
Ponas Vagnoris teigia, jog pernai maždaug iš 10 įmonių tik 2 privatizuodavosi pagal pirminio privatizavimo įstatymą. Visas kitas apeidavo šį įstatymą ir pelno sąskaitą padidindavo akcinį kapitalą ir tai persiregistruodavo iš valstybinį akcinis. Ir kaip šitą jūs norite išgirsti, ar tai teisėta, ar neteisėta? Ar iš tikrųjų tai buvo ir ar teisėta? Nu, matot, čia aš laikyčiau, kad staikyti žodį teisėta ar neteisėta, tai reikia gana pamatuotai. Visų pirma, šitokią galimybę numatė pats įstatymas. Ir galima laikyti tokį faktą neteisėtų, jeigu tas pats privatizavimas, verčiant pelną įstatinių kapitalų, buvo padarytas įvykdant tam tikrus pažeidimus. Ir būtent čia turėtų matomai tokie atvejai būti kiekvienas išnagrinėtas, patikrintas ir galų gale teisėtas ar neteisėtas pats privatizavimo faktas gali atsakyti tik tai teismas. Bet yra kita pusė, aš manyčiau, gal reikia vertinti, ar tai buvo tas pats sprendimas leisti versti pelną, likuti būtent įstatinių kapitalų toks, kaip čia pasakyčiau, ekonomiškai logiškas. O kokią žalą tai padarė mūsų ekonomika, jūs ekonomikos ministras? Ekonomikai, kokią žalą tai padarė? Matot, žalą. Žalą gal ir nepadarė didelę, bet tik tiek, kad tam tikri sluoksniai, pasinaudodami tą infliacinę situaciją, sugebėjo iš valstybės paimti dalį turtą ir paversti privačiu. Kas turėjo būti atlikta pagal pirminio privatizavimo įstatymus, pagal programas, o šitas viskas buvo padaryta šalia programų, taip kad, bet kadangi leido šitokią procedūrą įstatymas, nu tai čia dabar traktuoti kaip žala, žala skaitau būtų tada padaryta, jeigu net ir tas įstatymas buvo pažeistas. Tai tokius atvejus turi nustatyti atitinkami kontrolės organai ir duoti jiems juridinį vertinimą. Dabar žmonės visai tą privatizavimą vadina ir grobimu, ir turto išsidalymu. Kaip jūs tą procesą pavadintumėte? Matot, privatizavimas yra toks procesas, pagal savo prigimtį, kuris visiškai taip jau švariai ir gražiai būti vykdytas negalėjo. Turėjo būti iš karto, buvo tik pradėjus privatizacija ir tokia sukurta gera kontrolės sistema. Aš manau, kad tas pats privatizavimas buvo nekontroliuojamas nuo pat pradžios. Ir ta kontrolė kažkur tai ir vėlesniam procese buvo mėginama įvesti gana stichiškai. Ir bent man asmeniškai, tai žinoma, privatizavimas, manyčiau, paliks ilgam tokį slogų įspūdį. Ir aš lyginu, kad kaip man, pavyzdžiui, nuo vaikystės slogų įspūdį paliko tas visas privataus turto nacionalizavimas. Aš augau kaime ir aš mačiau, kaip buvo, pavyzdžiui, kuriant kolūkius atiminėjami žmonių arkliai, kaip buvo atiminėjami padargai ir tas visas toks vaizdas, tos nacionalizacijos. Man paliko tokį slogų įspūdį, aš galvoju, kad ir man bent slogų įspūdį ir dėliai daliai žmonių tikrai sudarys. Ir tas toks privatizacijos pravestos dabar procesas. Nebevarginame gerbiamą ministrą, šnekindami jį nemalonę temą. Pokalbį pratęsėme su tais, kuriems, kaip sakoma, nėra ko prarasti. Tai kandidatai į Seimo narius Kaišiadorių apygardoje Valentinas Šapalas, Nepriklausomybės partija, ir Antanas Terleckas, Lietuvos Laisvės lyga, iškeltas Socialdemokratų partijos. Jeigu būtumėte išrinkti į Seimą, ką siūlytumėte dėl privatizavimo? Ar palikti kaip yra, ar dar yra prasmės ką nors keisti? Aš tai siūlyčiau. Kadangi vyko privatizacija, taip jau jūs žinote, ponas Veselka išaiškino, kaip valstybės turtas pateko į kompartijos nomenklatūros rankas, tai vadinasi, reikėtų tada iškelti baudžiamąsias civilines bylas ir priversti tos ponus, kurie neteisėtai privatizavo, sumokėti realią tų privatizuotų objektų vertę. Apie privatizavimą būtų galima kalbėti labai daug ir čia aš matau labai daug trūkumų mūsų būtent įstatymuose, kurių pagalba buvo privatizuojamas turtas, valstybinis turtas. Aišku, dėl įstatymo netobulumo atsirado aibės pažeidimų ir aš manau, kad kai kurios pažeidimus, stambiausius, vis dėlto reiktų peržiūrėti,
pirmiausia, reikėtų pataisyti atitinkamus įstatymus. Ir tas turtas, kuris yra neteisėtai patekęs į privačių rankas asmenų, būtina įgražinti valstybei. Tarp jūsų rinkėjų daug žemdirbių, kai šio darių apygardai. Koks jų, o taip pat ir visų Lietuvos kaimo žmonių didžiausias rūpestis? Didžiausias rūpestis gamint produkciją ir tikėtis, kad už produkciją jų išauginta bus mokama atitinkamas realias kainas ir laiku jie gaus pinigus už parduotą produkciją. Tai vis dar nesumoka, žiūrėkit, ne taip seniai gazino, kad Lietuva, nepriklausoma Lietuva, neturės ko valgyti, o dabar pasirodo išauginama tiek, kad nesugebama supirkti ir laiku nesumokama. Tai nesumokama, čia mes Davainonyse buvom tik praeisį sekmadienį, tai žmonės skundėsi, kad jie atidavė išauginę bulves ir negauna atlyginimo, negauna pinigų už tas bulves ir padavė, kreipėsi į teismą, teismas abejingai žiūri, mes dabar su ponu Gelažiam pažadėjom jiems nuveikti, gal rytoj nueisime pažiūrėti, kaip ten reikalai, bet negražinama, žmonės apgaudinėjami, kaip apgaudinėjo anksčiau, taip ir dabar. Taigi dabar jo nauja žemės ūkio ministras. Na, ką jis gali padaryti naujas ministras? Keičiasi ministrai, o padėtis tai lieka ta pati, nes ministrus tai vis dėlto skiria tą patį partiją, LDDP. Tai vieną pakeitė ir kitų, bet dažnai negeresni, koks buvo toks ir lieka. Aš manau, kad didžiausias rūpestis šiuo metu kaimo žmogui tai yra tai, kad vyriausybė, žemės ūkio ministerija, nesirūpina praktiškai paprastu kaimo žmogumi, nesirūpina to valstiečiu, to ūkininku ir galų gale tomis pačiomis bendrovėmis, kurios dar yra išlikę. Čia būtina sutvarkyti produkcijos supirkimo reikalus. Dabargi iš tikrųjų produkcija yra superkama arba labai žemomis kainomis, o tos įmonės monopolininkės, kurios perdirba produkciją, gauna didžiulius pelnus. Šitas dalykas vyriausybės yra visiškai nesureguliuotas, tai būtina artimiausiu metu tą išspręsti. Taip nėra nieko pasaulyje. Kitas dalykas, arba tą produkciją paima saugoti, kaip pat buvo, pavyzdžiui, praeitų metų rūdienį grūdus, ir už juos pusę metų ar kiek tai nesumoka, ogi tam valstiečių žmogui tai reikia iš kažko tai gyventi, jam reikia pirkti degalus, jam reikia aprengti vaikus ir leisti į mokyklą juos, reiškia panašiai. Tai aš manau, būtina pirmiausia tuos dalykus įspręsti, supirkimo kainų klausimą ir kad būtų atsiskaitoma laiku. Kaip mes einame parduotuvę mokam iš karto, tai turi čia sumokėti. Ar eisit balsuoti? Nežinau, ar tai būtina eiti juos. Negalvojau dar apie tai. Turbūt eisiu. Kaip, būtinai? Einu. Ne, neįsiu. Tikrai neįsiu. Kodėl? Kadangi neverta visiškai. Antiek nesažiningai dirba darbuotojai, pavyzdžiui, kur būna valstybinės Antakalnio seniūnyje. Pas mus buvo susirinkimas 25 vasario su deputato Strausku. Mes iškeliam klausimą, kad buvom paskaičiuoti labai didžiulį sumą. Ypatinga mano šeima per 6 mėnesius 111 litų. Aš apskaičiuota buvau. Ta klausimą iškeliam, jokių pasiekmių nėra. Pagal ką rinksitės, už kokią partiją balsuoti, pagal kokius kriterijus? Pagal kokius kriterijus? Pagal kompetenciją turbūt, gal daugiau tautinį klausimą, kas sima šneka. Tik gerus žmonės rinksim, savo krašto žmonės, kurie atsakytų už viską, gerbtų savo tautą, žmonės ir savo kraštą ir miestą. Už Lenkijos. Pilnai neapsprendžiau, bet kaip ir anksčiau turbūt už konservatorius. Jaunimas jau jaunimui nebeįdomu galbūt. Sakama, jog praėjusius rinkimus į Seimą laimėjo tie, kas balsavo už pigę dešrą ir šiltą vandenį. Ar šioj kampanijoje nėra panašių pažadų, ar jūsų ir kitų niekas neapkaltins nerealiais pažadais? Bent aš asmeniškai stengiuosi nežadėti. Aš, pavyzdžiui, nustebau, užgirdęs, sužinojęs, kad mūsų prezidentas tik pažadėjo ir šlapia dešra vos ne pusvelčiui, ir elektros energija. Tai anksčiau. Anksčiau tada buvo. Tai dabar aš nežinau, mes, pavyzdžiui, aš asmeniškai, ką žadu? Aš žadu nemeluot, nevok, neimt kyšių, jeigu būsiu išrinktas, ir pats nemiegoti ir kitiem neleisto. Faktiškai tai mūsų opozicija miega.
jie džiaugiasi, jie neslėpia, LDDP neslėpia, kad tokios opozicijos tai galėtų viso pasaulio parlamentai pavydėti. Žodžiu, jūs patektumėte į Seimą, tai būtų didelis sujudimas. Būtų, aišku, būtų. Užtat dešinė, kairėje jie nelabai bijo. Nu, ką čia vienas mano balsas reikš, bet dešinėje tai labai nesuinteresuoti, kad aš patekčiau ir neleičiau jį mėgoti, kaip jie mėgojo, priimant valdybų. Valiutų valdybo steigiant ir tą lito patikimo įstatymas, kuris buvo, kai reikėjo balsuoti, tai visi gerbėmėjai ponai aukštėjai iš opozicijos išėjo. Dėl pažadų. Aš iš tikrųjų negalėčiau jokių pažadų ypatingų duoti, jo labiau materialinių pažadų. Šitą gali kai kurios partijos dalinti ir jos dalina. Tai yra ne mano partijos programa ir ne mano asmeninė programa. Aš galėčiau pažadėti tik tai, kad jeigu bus išrinktas į Seimą, aš sąžiningai dirbsiu ir įstatymų pagalba, kuriant ir rengiant įstatymus, juos tobulinant, galima padėti žmogui pačiam tvarkytis, kad jis pats galėtų užsidirbti, kad jis pats galėtų tvarkytis. Aplamai norėčiau pasakyti, kad nė viena valdžia neturi kokios tai teisės kažką tai ypatingo žadėti arba dalinti. Nes pati valdžia savaime nieko neturi, jis savaime nieko negamina, nieko nedaro. Bet laiko atsiskaityti su žemdirbiais, tai jūs žadat? Tai čia yra irgi įstatymų klausimas ir vyriausybės nutarimų klausimas. Šitas klausimas galim išspręsti per įstatyminės bazės keitimą. Iki rinkimų dar 2 savaitės. Klausykime, mąstykime, vertinkime. Sudie, kita naujienų nuomonių laida iškart po rinkimų kovo 26 dieną. Tik ir įdomiausia. Neįdomu bus. O taip, klausiant visus partijos vadovus ir atstovus, kandidatus, man susidarė toks įspūdis, kad jeigu kas nors išdrįstų ir pasakytų, o žinot, o aš, kai būsiu išrinktas, tai aš viso pirma savo draugams padėsiu, jeigu kas kyšį tuos, tai aš pasinaudosiu, paimsiu, dirbti tai aš ne visai mėgstu ir niekam nesinoriu. Manau, kad tokia programa bendrame fone būtų kaip tik tai labai patraukli. Tai kodėl jūs neparašėte tokios programos pat? Nu, žinot, gal patirties pritrūko. Ačiū. Tautos pažangos partija, Aleksandras Ambrazevičius. Aš neprognozuosiu, aš žinau. Išduokit paslaptį. Tautos pažangos partija įveiks 4% barjerą nemažiau kaip 3 apygardose. Programa maksimum 10. Taip pat aš žinau, kad ateinančio Seimo rinkimuose po 96 metų mes turėsim nemažiau kaip 5 Seimo narius, o daugumą didžiosiose savivaldybėse ir Seime mes turėsim po 4-5 kadencijų. Aišku, ačiū. Lietuvos politinių kalinių ir tremtinių sąjungos atstovas, ponas Povilas Jakučionis, nusprendė kalbėti 5 minutes, prašom. Taip. Malonūs rinkėjai, televizijos žiūrovai. Lietuvos politinių kalinių tremtinių sąjunga kelia savo atskirus sąrašus arba dalyvauja jungtiniuose sąrašuose 32 apygardose. Mūsų sąrašų numeris 12. Vilniuje dalyvavome jungtinėme sąraše, kurio numeris yra 6. Dalyvaujame kartu su Demokratų partija, Lietuvių tautininkų sąjunga ir Nepriklausomybės partija. Esame išleidę gražų bukletėlį su Vilniaus herbu. Tiesa, mums nepavyko jo padaryti spalvoto, tai per brangu mūsų tokiom neturtingom organizacijom, bet šiame bukletėlyje jūs, gerbiami rinkėjai, rasite ir programą, ir visą 56 kandidatų sąrašą, tai Vilniuje. Na, turbūt kyla klausimas visiems, tai kodėl būtent balsuoti už 12 sąrašą, kodėl už politinius kalinius ir tremtinius. Norėčiau pasakyti, kad mūsų kandidatai įrašyti į sąrašus ir iš viso buvę politiniai kaliniai ir tremtiniai niekada jokios vyriausybės nebuvo glostomi, nebuvo rašomi į nomenklatūras, nebuvo maudomi pirtyse ir nėra draugų grupėse, taip pat
ir mūsų sąrašuose nėra žmonių iš tų draugų grupių. Tie vadinami gegužiukai nukeliavo į kitus sąrašus, ten, kur jie tikisi laimėsią ir gausią daugiau vietų savivaldybės tarybose. Mūsų kandidatai tai žmonės idealistai, ne tie pragmatikai, ne savanaudžiai, ne už savanaudiškus tikslus mūsų žmonės, mūsų sąjungos nariai buvo tremti ir kalinti, o už kovą už teisybę. Mes suprantame, kad savivaldybių kadencija trumpa tik tai 2 metai, kad materialiniai ištekliai maži ir biudžetas taip pat apytuštis, žadantis tik apie pusę reikiamo poreikio. Savivaldybių statymas teikia mažai teisių savivaldybių taryboms, bet teisės į darbą atsakomybę neatima. Todėl mes tikrai rūpinsimės komunaliniu ūkiu, keliais, transportu, paslaugomis gyventojams, prekybos sutvarkymu ir remsime smulkų verslą. Ginsime žmonės ir jų turtą nuo nusikaltėlių, stiprinsime savivaldybių policiją. Remsime kultūrą, švietimą, sveikatos apsaugą ir rūpinsimės socialiniais reikalais. Žinome, kad tam reiks lėšų ir labai daug lėšų, tačiau įvairių rinkliavų didinti nežadame. Būsime taupūs, būsime net skūpūs, automobilių nepirksime, į užsienio kurortus nevažinėsime ir brangių prezentacijų taip pat nerengsime. Mažinsime valdininkų skaičių ir tuo, mums atrodo, mes daugiau lėšų galėsime skirti miestų ir miestų ir kaimų žmonių reikalams tenkinti. Malonūs rinkėjai, balsuokite už politinių kalinių ir tremtinių sąrašus, dar kartą kartoju, tai numeris 12, ir mes jūsų neapvilsime. Būkite aktyvūs, akylūs ir reiklūs, tai yra ateikite į rinkimus, akyliai pažiūrėkite į visus sąrašus ir po to, po rinkimų, jau būkite reiklūs tiems tarybos nariams, tarybų nariams, kuriuos išrinksite. Tik mes patys galime sukurti savo gerovę, galime sustiprinti savo valstybę. Dar kartą kviečiu visus šeštadienį į rinkimus. Dėkoju. Na, dabar savotiškame sociologo vaidmenyje aš siūlau pabūti ponui Sauliui Pečeliūnui, Lietuvos demokratų partijos atstovui. Na, aš prognozių nedarysiu, nes rinkimai visada yra savotiška loterija. Tuo Lietuva jau turbūt įsitikino, kai vieni prognozavo vieną, kiti kitą, o rezultatas išėjo toks, kad kokio nei vieni, nei kiti, turbūt ir treti, tie, kurie stebėjo iš vakarų atvykę, nesitikėjo. Taigi nustebinom ir pasaulį, ir save patys. O savikritiškai savo galimybės? Na, aš nemanau, kad mes esam kokie nors silpnuoliai ar prastuoliai tarp šito gražaus būrio. Esam pajėgus, tą surašėm savo programuose, mus pažįsta jau nuo pat pirmų dienų, kai mes įsikūrėm. Ir turbūt matė, kad mes, mūsų žodžiai nuo darbų nesiskyrė niekuomet. Šitą galiu drąsiai ir tvirtai sakyti, žiūrėdamas kiekvienam jum į akis. Ir turim Dievo dovaną. 25 dieną kiekvienas iš jūsų galės pasinaudoti demokratijos vaisiais. Tai, už ką mes kovojom, tai, ko mes siekėm, ir turim progą, kad kiekvienas iš jūsų pasinaudotų tuo ir būtų valdžia. Kiekvienas iš jūsų bus valdžia. Išrinkite tą valdžią, kuri vėliau tvarkys savivaldybės,
tokią, kokią jūs norit. Pabūkite tuo Lietuvos Seimu. Kiekvienas pakelkite savo ranką už tą sprendimą, kokią jūs norite. Dėkuoju. Pone Vaižmužė, jūs esat valstiečių partijos pirmininkas, turbūt daug kartų susitinkat su rinkėjais, dažnai susitinkat, gerai jaučiat politinę situaciją, taigi koks, kaip jūs manot, kaip valstiečių partijai seksis? Aš esu optimistas, nežinau, nors ta valstiečių partija gan jauna, bet tikim, kad praktiškai visose rajonuose mes tą minimumą turėtume surinkti tos 4%, kai bus, aišku, parodys rinkimai ir dėl ko mes samprotaujam. Vis dėlto žemdirbiška partija valstiečių, tai vienintelė kaimo partija, mes nesistengiam apčiuopti viso liaudės ūkio, mes pagrindę planuojam tik žemdirbį, apginti, jos atstovauti visose lygiuose ir aš turbūt vienintelis iš partijos pirmininkų, esu kaimietis, gyvenu kaime ir vienintelis, kuris pasiruošęs ginti jų interesus. Mūsų prognozės tokios, kai bus, pamatysim. Tai visų tokios geros prognozės, sakykime, o jeigu visos tai partijos maždaug ir surinks po 1%, su kuo valstiečių partija eitų į koalicijas? Apie tai nenorėčiau ir sakyti, mes taip dar rimtai nesam apsitarę. Aš samprotauju šitaip. Jeigu rajono tarybose bus išrinkta iš įvairių partijų, taip ir bus. Ir aš jokio, nematau jokios tragedijos, kad atskirai neras bendro sutarimo. Mes daugiau mieste pešamės, o rajone žmonės vieni kitus pažįsta, žino charakteris. Ir man atrodo, be jokių koalicijų reikalai eis į gerą pusę. O visų partijų sąrašai, tie penketukai iš ties yra geri, kiek žinom. Prognozuoja ponas Rimantas Astrauskas, Lietuvos Žalioji partija. Galiu kalbėti apie tai, ką žinau, sprendžiant gerbiamieji iš jūsų laiškus skambučių apsilankymų mūsų partijos būstinėje. Turiu pasakyti, kad mes pataikėme, iškėlėme du labai svarbius visuomeniai klausimus. Tai būtų pirmasis teismai, teismų darbas. Ir turime konstatuoti faktą, kad reforma atlikta labai prastai. Atsakomybė tenka prezidentui, kadangi jis teikė skyrę kandidatūras. Ir taip pat atsakomybė tenka jam ir už tai, už jo paties aplinką, kuri šį darbą atliko. Taip pat iš karto turiu pastebėti šiuo atžvilgiu ir vyriausios rinkimų komisijos darbą. Ji turėtų prižiūrėti įstatymo vykdymą, bet pavyzdžiui, pareiškimas parašytas dėl atsakomosios nuomonės pareiškimo pirmadienį, bet iki šio momento dar jis nesvarstytas. Ir antrasis klausimas, kurį mes laikome aktualiu ir žinome, kaip spręsti, tai yra, kaip mes vadiname, teritorinis kompleksinis planavimas. Šiuo metu Vilniuje veikia paroda, kur galite pasižiūrėti miesto plėtros planą ir įgyvendinus priemus tokį planą, dalyvaujant visuomeniai, specialistams, mes siekiame tą planą įteisinti, kad po 15-20 metų, kad pasikeitus savivaldybei, neatsitiktų taip, kad po jūsų langais atsiranda garažas ar gero dėdės viešbutis. Ačiū, o dabar gal vėl 15 sekundžių atsipūskime. Per Seimo rinkimus, galima sakyti, patyrė triuškinantį pralaimėjimą. Kaip jūs dabar jaučiatės? Nu, jaučiamės gerai. Uždavus šį klausimą buvo pasakyta, kad tam, kad laimėti, reikia apgauti. Na, aš manau, kad politikoje tai nėra retas reiškinys, ypatingai Lietuvoje tai gan dažnas, bet turim apgauti, reikia meluoti, reikia kreiptis į tos žmonės, kuriuos galima apgauti. Ir jūs tą darot? Aš manau, kad tai nėra mūsų rinkėjai ir mes to negalim daryti, tiesiog būtų tušės laiko švaistimas. Aš manau, kad už liberalus arba tas koalicijas, į kurias eina liberalai, balsuos tik tie žmonės, kurie yra nepraradę arba įgyja tvirtą realybės jausmą. Ir manau, kad tokių žmonių bus tarp 5-10%. O kokiuose miestuose? Iš 25 apygardų, aš drįstu teikti, kad 20 apygardų mes perėsim 4% barjerą. Žiūrėsim po rinkimų. Na, o nepriklausomybės partija, pone Šapalai, kaip jaučiasi? Labas vakaras, malonu žiūrovai. Mūsų partija jaučiasi normaliai, turbūt kaip ir visos kitos partijos. Nors šiuo metu prognozuoti kokį tai rinkimų rezultatą yra gana sudėtinga ir ypatingai Lietuvoje. Bet mes esame idealistai. Mūsų partijos žmonės eina į rinkimus ne valdyti, o tarnauti. Todėl nematome jokios tragedijos bet kuriuo atveju. Mes norime dirbti žmonėms, miestiečiams, kaimo žmonėms.
Bet tikimės, kad mūsų sąrašai, bendri sąrašai, daugiausia mūsų partija eina bendruose sąrašuose. Juose yra pakankamai rimti, patyrę, kompetentingi žmonės ir manau, kad žmonės šiuo metu sugebės atrinkti, kaip sako, atskirti pelus nuo grūdų ir išrinks to žmonės, kurie nori. Ir aš pabaigoj negaliu susilaikyti nuo replikos, tai būtent ponui Kirkilui. Labai gaila, kad tokios galingos, gausios partijos vadovai nėra informuoti arba turi blogą informaciją. Aš norėčiau visgi pasakyti, kad Vilnius niekada nevaldė, nevaldo nepriklausomybės partiją ir kad ji neturi daugumos, ji turi tik tai iš viso du narius taryboje. Dėkuoju. Ponas Sakalas, matau, net su daiktiniais įrodymais pasiruošęs įrodyti, kad laimės socialdemokratų partija. Bet pirmiausia, norėčiau pašmaikštauti, kad mes nebūtume vadinami kalbančiomis galvomis, ypač atsižvelgdamas į pono Kubiliaus pastabą, kad didžiųjų partijų programos yra vienodos. Tai man tiesiog norėtųsi paklausti, pasiūlyti jiems, galbūt apsijungti jiems savo DDP ir padaryti vieną labai stiprią partiją, kuri laimės daugiausia balsų. Jolab, kad yra elgesys tų partijų labai panašus, juk tik šitos dvi partijos gali išsinomuoti operos ir baleto teatrą, ten sumokėjo didelius pinigus, o tuos pinigus netiduos, sakykime, našvaičiama dar kam nors. Na, dabar apie prognozės. Mūsų prognozės labai priklausys nuo to, kaip Lietuvos žmonės balsuos, ir aš čia štai noriu parodyti tokią diagramą. Čia yra oficialus duomenys statistikos departamento, kur Lietuvos žmonės suskirstyti į 10 grupių po 10%, o čia yra kiekvienos iš tų grupių atlyginimas. Jūs matote, kad štai šitiem žmonėm, kurie pažymėti mėlynais, jiems nieko netrūksta šiandieną. Štai šitiem žmonėm, kurie pažymėti raudonai, jie gyvena blogai arba labai blogai. Na, štai šitiem žmonės gyvena, sakyčiau, pakenčiamai. Tai va dabar, kaip žinia, socialdemokratai elgiasi visada taip, kad palengvinti šitų žmonių gyvenimą, pakelti jų atlyginimus. Dešiniosios partijos elgiasi priešingai, arba leidžia atlyginimam būti kokiem jie nori, arba remia daugiau štai šitas grupės žmonių. Tai jeigu Lietuvos žmonės, va štai šitie, aš šituos, apie šituos šnekus žmonės, jeigu jiems staiga nuspręs, kad reikia pasirūpinti savim, o ne turtingai žmonėm, tai jie balsuos už socialdemokratus, o jeigu jie manys, kad taip gerai, kad reikia geriau pasirūpinti turtingai žmonėm, tai jie tada balsuos už LDDP arba kurią nors kitą dešinę partiją. Tai kiek vis dėlto taip bus procentų? Barjerą praeisime tikrai, o toliau dievo ir žmonių šitų rankose. Lietuvių nacionalinės partijos Jaunoji Lietuva vadovas ponas Stasys Buškevičius visada pasižymėjo tiesumu, atvirumu. Štai sakykit dabar tiesiai, šviesiai, pratesdamas ponas Sakalo žodžius. Jūsų perspektyvos. Taip. Lietuvių nacionalinė partija Jaunoji Lietuva dar 88 metais pasakė, kad mūsų tikslas – laisva ir nepriklausoma Lietuva. Tačiau ne už tokią Lietuvą lietuvių tauta kovojo, ne už tokią laisvę. Pagalvokime šiandieną. Gabalėlis sviesto, 3 litrai. Motina, norėdama atnešti savo vaikui pieno, turi parduoti savo kraują. O ką medikai kalba? Kalba, kad daugelio žmonių kraujo hemoglobinas jau sumažėjo. Tai kur mes einame? Einame į išnykimą. O galime daug ką pakeisti. Tik reikia noro, reikalinga nauja tvarka. Lietuvių tauta nėra blogesnė už kitas tautas. Mūsų maisto produktai yra netgi geresni už kitų šalių maisto produktus. Tačiau nieko nedaroma. Vieni lopsta, kiti skursta. Todėl Lietuvių nacionalinė partija Jaunoji Lietuva pasakė, kad mes už naują tvarką. Mes prieš skurdą. Ir tie, kurie nori naujos tvarkos, balsuos už mumis. Kuriems patinka šita sena betvarkė, aišku, jie už mumis nebalsuos. Už mumis nebalsuos taip pat mafijozai. Nes lygiai prieš metus buvo pasikesinta į mano gyvybę. O visai neseniai prieš keletą dienų Kaune buvo užpulti jaunosios Lietuvos nariai platinę rinkiminę programą. Todėl Lietuvių nacionalinė partija Jaunoji Lietuva tiki, kad daugelis žmonių norės tikrai naujos tvarkos, norės matyti ryštingą kovą prieš mafiją, prieš paauglių nusikalstamumą, prieš valdininkų savivėlę, prieš kišininkavimą. Mes visą tai galime padaryti. Tai mes sakome tiesiai, niekada jūsų dar neapgavę. Dėkuoju. Lietuvių tautininkų sąjungos atstovas ponas Rimantas Smetona taip pat kalbės 5 minutės. Labas vakaras. Šiandien aš nekalbėsiu apie savivaldą, apie gatvių asfaltavimą, jų apšvietimą ir kitus, taip pat be abejo svarbius reikalus. Šiandien aš noriu nuoširdžiai padėkoti visiems
dalyvavusiems susitikimuose su tautininkų kandidatais, su tautininkų sąjungos valdybos mūsų frakcijos Seime nariais. Dėkoju, kad atėjote, kad kalbėjomės. Džiaugiuosi, kad įgyjome naujų rėmėjų, šalininkų. Tikiuosi, kad daugelis jūsų šeštadienį balsuos už tautininkus, už mūsų sąrašą numeris 16, o ten, kur jo nėra, tai už tuos jungtinius koalicinius sąrašus, kuriuose yra tautininkų kandidatai. Po visų gausių susitikimų, pokalbių, nors ir su skausmu, bet dar tvirčiau galiu pasakyti, Lietuva įvaryta į kampą, mūsų tauta apimta nusiminimo ir nevilties, ir nežinia, ar ji dar surastų jėgų pakilti, ar apsiginti, ar ji pakiltų, jeigu būtų pašaukta. Visa ta privatizacija, visa ta laisvoji, o iš tikrųjų laukinė rinka, visos tos reformos, kurios buvo sumanytos iš gerų paskatų, gerais norais, bet buvo ir yra vykdomos, kad įsitvirtintų, kad praloptų buvusi komunistinė nomenklatūra, na, žinoma, numesdama dalį ir tiems, kurie sudarė jai sąlygas, tiems, kurie ją palaiko. Taigi esame apvokti, pažeminti, apgauti, bet dar ne viskas, dar negana. Susigrėbė neseniai, kad dar ne viską pasigrėbė. Dar Lietuvos žemė ne jų rankose. Ir surado būdą, mosuodami Europos Sąjungos integracijos į Europą vėzdu, nutarė pakeisti referendume priimtą konstituciją. Mes labai apgailestaujame, kad šiam šantažui pasidavė ir visos parlamentinės partijos, išskyrus vieną, Lietuvių tautininkų sąjungą. Ir LDDP, ir konservatoriai, ir socialdemokratai, ir krikščionis demokratai visi sutartinai pasižada keisti konstituciją ir priimti įstatymus, kad būtų parduodama žemė juridiniams asmenims, pavyzdžiui, akcinėms bendrovėms, bankams, kad būtų parduodama žemė užsienio piliečiams. Reiškia, dar nebaigus gražinti žemės lietuviams, Lietuvos piliečiams, dar neišsrėbus tos užvirtos košės, užmaišoma jau kita. Štai čia tai prasidės dalybos. Visa vykusi iki šiol privatizacija, man atrodo, tik juokas, palyginus su tuo, kas sumanyta. Žemė tai ne batų taisykla ir pirtis. Čia tai bent pasišaudys. Tai kągi darysime, žmonės? Ar taip ir sliūkinsim, nuleidę galvas, manydami, kad tai nuo mūsų lyg ir nepriklauso? Aš tikiuosi, kad tai, apie ką kalbu, jaudina ir skaudina daugelį. Lietuvių tautininkų sąjunga kol kas per mažai turėjo įtakos, kad galėtų ką nors pakeisti iš esmės. Per mažai buvo už mus balsavusių. O juk keisti reikia visi, matot, būtent iš esmės. Padus kutenti valdžiai jau negana. Per stori LDDP padai. Todėl aš kviečiu, atsibuskite. Atsibuskite šeštadienį, ateikite į balsavimo apylinkes ir balsuokite už Lietuvių tautininkų sąjungą. Balsuokite už sąrašą numerį 16, prisimindami vasario 16. Jeigu tokio sąrašo jūsų apylinkėje, apygardoje nėra, balsuokite už tuos koalicinius sąrašus, kuriuose yra Lietuvių tautininkų sąjungos kandidatai. Mes turime pajusti jūsų pasitikėjimą, jūsų pritarimą. Tapę stipresni, stengsimės sulaikyti tą Lietuvos kritimą į bedugnę, artėjimą į nelaimę. Dar nepasiduokime. Ačiū. Sėkmės. Ačiū. Ir Lietuvos Laisvės Sąjungos atstovas ponas Vytautas Šustauskas taip pat kalbės 5 minutės. Labas vakaras, televizijos žiūrovai, labas vakaras, mėly kauniečiai.
Visos partijos prikalbėjo jau daug, prižadėjo kalnus, aukso kalnus. Šiandien aš noriu pakalbėti apie artistus. Ne apie tuos artistus, kurie scenoje uždirba duoną, bet apie tuos artistus, kurie sėdi Seime, vyriausybėje ir savivaldybėse. Juk tie artistai, kada atsikūrė Lietuvos nepriklausomybė, vieni artistai pradėjo griauti žemės ūkį, kuo greičiau išnaikinti socializmą Lietuvoje. Vežė, kas tik tai papuolė, karves, bulius, mišką, taip viskas, kas buvo po ranka. Baigėsi jų laikas, atėjo kiti artistai. Kiti artistai pradėjo griauti pramonę. Nuvaro gamyklas į bankrotą, jas perrašė savo draugam, įkūrė įvairias aferistų firmas, kur surinko žmonių pinigus. Ir koks paradoksas, žmogus nešęs pinigus aferistam, šiandieną gali būti pasodintas už tai, kam jis nešė. Nes jie priėmė tokį įstatymą, jeigu per daug triukšmaus, o kodėl tu nešiai dolerius jį atidavė kažkokiam aferistų firmai, šiandien galima jį nuteisti. Ir taip viskas, tas artistizmas tęsiasi. Ir kaip matai tuos veidus savivaldybėse, tų partijų, kurios Kaune, krikščionys demokratai, konservatoriai, liberalai, 5 metai buvo savivaldybėse, draskė tas Lietuvos turtą, šiandien jie vėl žmonėm žada kažkokiais pažadais, mes tą padarysim. Jūs nieko nepadarysit, jūs meluojat kaip melavę ir šiandien padarys Lietuvoje tvarką, kada bus kažkokia tai partija, kurią rems visuomenė ir padės tašką korupcijai, mafijai, banditizmui. Šiandien klausantis Račkausko kriminalinės komisaro, įdomu, priėmė nutarimą dėl automobilių vagystės. 2 metus leido vogti, kada susikauptų turtą. Šiandien priima įstatymą, kad tų vagių įgytą turtą jie jau apsaugotų. Ir įstatymas yra toks, kad prabangias mašinas bus taikoma 1/4, kad jeigu pavoks, jeigu iš vagių pavoks mašiną, jie jau bus ginama. Tai įstatymai yra priimami artistų dviprasmiški. Pirma priima įstatymą, kada viskas jau atlikta. Juk žiūrėkim, buvo iš Lietuvos viskas vežama. Visi laikraščiai rašė, supirkinėjo, ne jokį įstatymą, ne. Kada jau išvežė, tuomet jau priima įstatymą, kada jau nebelieka ką vežti. Tai vat, gerbiamieji, taip, Lietuvoje tvarkos to nebus, kol bus visi tie pasakoriai. Paimkime prezidentūrą, vyriausybę. Visur eina artistizmas. Važiuoja žydai paspaudė, važiuoja vyriausias artistas atsiprašinėti žydų, kiti padeda. Šiandieną Lietuvos Laisvės Sąjunga, kuri užkirta kelią korupcijai energetikos srity, kur buvo pardavinėjama energetikos ministerija, paduoda į teismą. Kauno 6 skyrius, kuris maudėsi kartu su Bulatovo baseinuose, Gurklys šiandien vėl padavė Lietuvos Laisvės Sąjungą į teismą. Terleckas, kur visi Lietuva žino, kur buvo pabėgę sausio 13, irgi paduoda Lietuvos Laisvės Sąjungą į teismą. Ir artistai priteisė jam 5000 litų, nors visa Lietuva žino, kad jis tą naktį pabėgęs buvo iš parlamento. Šiandien visur yra doleris, o artistai daro spektaklius. Ir žmonės, jeigu jum neatsibodo žiūrėti tų spektaklių, tad balsuokite už artistus. O gal kartais pabandykite šį kartą prabalsuoti už tas partijos, kurios tikrai nebuvo savivaldybėse, bet kažką darė, nebūdamos valdžioje. Manau, ne vieną žmogų Lietuvos Laisvės Sąjunga yra ir į prokuratūrą padėjusi nuvažiuoti ir nuvežusi raštus viską, kiek galėjome, tiek padėjom žmonėm. Šiandieną paimkim bangą. 15 tūkstančių dirbančiųjų. Iš 15 tūkstančių dirbančiųjų 800 žmonių beliko bangoje, kiti atsidūrė gatvėje. Artistai to nemato, viskas tai turi būti. Ir lygina, kad
kitose šalyse, Estijoje, Latvijoje, nusikalstamumas didesnis ir panašiai. Ačiū už dėmesį. Na ir dabar muzikinė pauzė. Vilk ir gražiai žada savo rinkėjams, ypač žaviai išmoko visi kritikuoti savo oponentus, kitas partijas. Tačiau kartais ta populistinė politika, tas norėjimas įtikti savo rinkėjams ne visada naudingas valstybei, ypač kai šalyje tokia ekonominė padėtis. Tai kaip jūs manot, kaip vis dėlto turėtų elgtis politikas ar bet kokiam priemonėm tapti labai populiariu, ar vis dėlto rimtai galvodamas apie valstybės ateitį daryti kartais ir nepopuliarius sprendimus ir nepopuliarias, pavyzdžiui, partijos programas? Štai toks kolegės Dalios klausimas, į kurį tenka burtai lėmė atsakyti pono Egidijui Bičkauskui. Be abejo, to populizmo užteko ir šitoj rinkiminėje agitacijoje, ir todėl aš iš viso labai skeptiškai žiūriu į tas rinkiminės programas, kurios yra surašytos. Gyvenimo realybė dažnai priverčia jas koreguoti. Ir iš viso, mano nuomonė, kai mes kalbame apie savivaldybių reikalus, rinkimus į savivaldybės, atidėkim tą politikavimą tarp partijų. Savivaldybė sprendžia ir turi spręsti konkrečius ūkinius, kasdieninius klausimus. Jeigu jie vėl dar užtenka Seime, mes tenais politikuojam, jeigu dar yra pačioj pradės politikuoti, na atleiskit. Ir todėl, kuo mažiau bent savivaldybėse politikos, bent jau Centro Sąjunga iš savo kandidatų, jeigu jie bus išrinkti, reikalaus būtent to. Jokio politikavimo, o normalus ūkinis darbas. Man atrodo, čia užkrečiamas ir Seimo pavyzdys dėja. Dėja, be politikos niekur nebūna, bet tegu ne visuose lygiuose bent. Ačiū. Aš nenorėčiau sutikti su kolega Bičkausku, nors turėčiau pažymėti prieš tai kolegos Sakalo pasakymą. Dėl partijų programų, tai kiek man teko susipažinti, dėja tik tai Centro Sąjunga, Krikščionys demokratai, liberalai ir mes, konservatoriai, turime programą šitiem rinkimam. Visi kiti rodo tik tai savo sąrašus ir kelias tezės, tame tarpe ir LDDP ir socdemai. Tai aš norėčiau, vis tik tai kalbant apie programas, aš noriu pasakyti, kad mano manimu darbas savivaldybėse yra pakankamai politinis darbas ir nereikia suvesti savivaldybių pareigų ir savivaldybių darbo vien tik tai į gatvių šlavimą. Visų pirma, aš manau, kad žmonėms yra reikalinga tokia valdžia, kuri sudaro jiems galimybę pasirūpinti savim ir savo artimu. Ir visų pirma, tokia valdžia turi būti dora ir sąžininga. Reiškia, čia jau yra politinis požiūris, mes 2 metus kovojame už tai, kad būtų priimti pajamų deklaravimo įstatymai. To nėra. Kaip bus savivaldybėse? Mes esam pasirengę priimti tokį įstatymą, ar tai bus politinis žingsnis. Ne įstatymą, o savivaldybės nutarimą. Toliau žiūrėkim, mes manome, kad labai svarbus dalykas yra leisti žmonėms patiems rūpinti savim ir išmokyti juos tą daryti. Eina, mes kalbam apie bendruomenių reikalą. Tai jeigu mes kalbėsim apie savivaldybę tik tai kaip apie komunalinio patarnavimo įstaigą, tai aš nesutinku. Aš manau, kad savivaldybė turi ir gali sudaryti sąlygą žmonėms rūpinti savim ir mes savo programoje daug skiriame dėmesio bendruomenių atgaivinimui, bendruomenių skatinimui ir tiem dalykam, kuriuos mes manome būtina daryti. Bet jūs pats susitikime su ministru Stankevičium sakėt, kad kol kas savivaldybės neturės galimybių dirbti taip, kaip jūs va dabar sako. Be abejo, daugelio dalykų mes pasigendame dabartiniuose įstatymuose. Tačiau, sakysime, tokie dalykai kaip patariamosios apklausos, kaip seniūnų rinkimas, kaip galų gale viešumas, kaip kiti dalykai, kuriuose nereikia ypatingų finansų ir nereikia ypatingų teisių, tai priklauso nuo tų žmonių, kurie bus išrinkti į savivaldybės. Ir mes sakom, kad mūsų žmonės tokius dalykus darys. Mes turim programą, mes turim konkrečias nuostatas, kurias galim priimti kitą dieną po rinkimų. Pone Kirkilai, kaip jums atrodo, ar visada politika ir dora, ir dorovė suderinami dalykai? Iš tiesų, aišku, filosofinis klausimas. Manau, kad tą reikia daryti. Ir kaip ir, sakysim, pati demokratija nėra kokia tai konstanta, už ją nuolat reikia kovoti. Taip pat lygiai reikia stengtis būti doram. Ir tas, kas sako, aš čia doras. Tai šiandien vienoje situacijoje jisai doras, o kitoje jisai nelabai doras. Nors jam atrodo, kad jisai doras, nes tai yra labai subjektyvi kiekvieno žmogaus jausena. Jisai dora elgesi ir nedora. Aš esu įstikinęs, kad ir
daugelis kyšininkų įsitikinę, kad jie elgėsi dorai. Nes mes vat, šiandien skaitom, reiškia, valdininkai ima kyšius, o kas juos duoda? Paskui tie, kurie duoda, garsiausiai piktinėsi kaip taisyklė, kad vat čia muitininkai, čia, bet kyšio ėmėmė yra ir duodantysis, ir imantysis. Tai aš manau, kad čia yra amžina problema politologijoje, ir, bet regis taip, kad istorija patvirtina tokį įdomų tokį disningumą, kad dažniausiai tie politikai, kurie labai deklaruodavo savo moralumą, savo asmeninį, savo partijų moralumą, paskui paaiškėdavo, kad jų vis tik tai veikla būdavo gerokai amorali. Tai aš dėl to asmeniškai visada susilaikau ir kviečiu savo kolegą susilaikyti nuo tokių deklaravimų, moralios politikos, doros. Aš tiesiog galvoju, kad taip reikia daryti. Tiesiog taip elgtis. O jeigu grįžti prie jūsų populiarių, nepopuliarių sprendimų klausimą, kurį jūsų kolegė, tai aš net šitą klausimą nesakyčiau, labai teisingai suformuotas klausimas. Tai yra vienas iš sunkiausių politikų pasirinkimų tarp populizmo ir tarp tikrų sprendimų. Dėkui. Vis dėlto aš norėčiau, kad jūs trumpai atsakytumėt į mano klausimą, o po to dar norėčiau išgirsti keletą sakinių apie jūsų rinkimų programą, kurią jūs turėjote lyg ir keisti paskutiniam dienom. O man tas klausimas sudaro labai gerą kontekstą, kaip tik tai atsakymai. Ir aš norėčiau sugrįžti prie tos mūsų diskusijos su ponu Prapieščiu, kuris pasakė, kad tos diskusijos priežastis, tai yra mūsų programos netobulumas. Aš norėčiau pasakyti, kad tai, aš nesutinku, priežastis yra mūsų įstatymų netobulumas. Negaligi taip būti, kad vieną ir tą patį visuomeninio gyvenimo sritį reguliuotų, reglamentuotų du ar trys įstatymai. Ir iš to kaip tik tai ir gyvė mūsų tas visai nereikalingas ginčas. Mūsų programoje mes šnekėjom apie būsimosios Vilniaus apskrities ribas ir apie tautinių mažumų kalbų vartojimą. Aš dabar galiu parodyti, kad pagrindas buvo Lietuvos Respublikos aukščiausios tarybos nutarimas dėl Valstybinės komisijos Rytų Lietuvos problemoms išnagrinėti išvadų dėl ribų ir dėl kalbų Lietuvos Respublikos įstatymas dėl Lietuvos Respublikos tautinių mažumų įstatymo pakeitimo. Kur parašyta aiškiai, kad vietovėse, kur tautinė mažuma sudaro kompaktiškai gyvena, vietos įstaigose ir organizacijose greta valstybinės kalbos vartojama tos tautos mažumos vietinė kalba. Tai politiko vaidmuo, man rodos, būtų tobulinti, kiek galima įstatymą. Ir jūs sakot, kad tie teiginiai neprieštaravo konstituciją ir jūs nekeisit savo programos? Mes vakar dar ir formavom poną ministrą, ir formavom Elta ir laikraščius, kuris reikalavo ministras, kad mes laikinai pristabdom tų punktų veikimą. O jeigu jūs laimėsite rinkimus, kaip tada bus? Jūs pradėsite gyvendinti tos teiginius? Man rodos, kad po rinkimų mes dar kartą su pono ministru susėsim ir apsvarstysim, kam prieštarauja, kam neprieštarauja, ir tada realizuosim tą, ką galima. Na, diskusija apie įstatymus, atrodo, nori pratesti ponas Aleksandras Ambrazevičius. Gal pradžioj į tą pirmą klausimą. Vienas iš rinkiminių mūsų šūkių buvo, kad tiesa dar niekam nepakenkė, žudo melas. Ir mes dažniausiai šnekėjom labai nemalonius dalykus ir labai mažai šnekėjom apie populiarius dalykus. O dėl įstatymo jau dabar aišku, kad savivaldybių rinkimų įstatymas tikrai jį reikia tobulinti. Iki Seimo rinkimų reikia pašalinti galimybę balsuoti paštu, nes jeigu balsavimas paštu dar anksčiau nešiojamos balsadėžės pradžioje buvo politinių jėgų ginklas, tai dabar jo naudojasi mafijos statytiniai, praktiškai supirkinėdami balsus. Mes žinom ir tiesioginio, ir netiesioginio papirkinėjimo atvejus. Kitas dalykas, kas turi būti pakeista, tautos pažangos frakcija siūlė dar aukščiausioje taryboje, kad partijų norinčių dalyvauti rinkimuose lyderiai ir visi kandidatai turi pristatyti pažymas iš psichoneurologinio dispanserio. Jeigu policija, norint įsigyti ginklą, reikalauja įrodyti savo psichinę sveikatą, tai politikas ar valdžios žmogus ne visiškai sveikas, yra žymiai pavojingesnis negu maniakas su šautuvu.
Tai aš galvoju, o tokie pakeitimai tikrai yra būtini įstatymuose. Dėkui. Ne, Vižmužio, kaip jums atrodo, kaip turėtų elgtis politikai? Politikui populiariam būt gan sudėtinga, bet jis to turi siekti. Nežinau, man iš vis yra svetima tos rietenos, ta agitacija perdėta ir žmonėm iš ties, jie bus patenkinti, kad šiandien mes užbaigsim šitą ilgai trūkusį maratoną. Ir man, nežinau, gal turbūt yra šiek tiek ir lengviau net ir už visus čia esančius to temą kalbėti, kadangi aš rinkimus atėjau į Seimą pats save iškėlęs, nieko neturiu, nei privatizavęs, nei vienos akcijos niekur neturiu, todėl aš ir į žmonės taip žiūriu ir liktai reikalauju, kad tikrai žmonės būtų sažiningi. Ir man, pavyzdžiui, labai nepatiko, kad ir vakar, sakykime, konservatorių lyderis įvairias suknelės vilko mūsų partiją. Šiandien dar užgirdom, kad valstiečių partija žada kreditus kažkokius dalinti. Nu, negražu, negalima taip. Ir man atrodo, kas šmeižia, nu, tai pats apie save tegul pažiūri. Man visada prisimena, kada teko dirbti tuo, sakykime, vadovu. Aš tiesiog nevertydavau tų žmonių, kurie ateidavo ir šmeiždavo vienu kitus. Jeigu jau šmeižia, žinok, yra nedoras žmogus ir su tokiu reikia labai atsargiai. Nežinau, yra svetima. Manau, populiarumą turi pats žmogus už tą populiarumą kovoti ir žmonės, jeigu matys, jis sveikai nori ginti žmonių interesus, jis ir bus populiarus ir jis žmonės jo pasitikės ir jis bus renkamas į bet ką. O savivaldybėse aš tą patį galiu pakartoti. Manau, nebūtinos tos visos koalicijos, čia jie daugiau spręs tokios ūkinis klausimus, ypač rajonuose. Aišku, didesnėse miestuose bus didelis ir politikos. Pone Pečeliūnai, jūs už populistiką keliat ranką ar už realybę? Na, čia labai, man asmeniškai yra labai paprastas klausimas ir labai paprastas atsakymas. Mes už tai, kad visomis sąlygomis, kokios jos sunkios ar lengvos bebūtų, visais atvejais, reikia sakyti tiesą tai, ką galvoji ir taip, kaip yra. Ir čia tiek aš, tiek mano giminė, tiek daugelis mano partiečių savo gyvenimu tą įrodė. Ar buvo populiaru prieš 10 metų ir ar buvo naudinga sakyti, kaip yra iš tikrųjų, kad mes esam okupuoti, kas okupavo, kodėl, kokiu būdu ir visa kita. Buvo be galo nepopuliaru, netgi pavojinga. Mūsų žmonės tą darė. Ir ne tik mūsų. Daug kas iš pradžių tyliai, paskui vis garsiau, garsiau ir galų gale, kai visa Lietuva tą pasakė, tapom laisvi. Ir tą darau kasdieną, turbūt ir aš ir kiti mano kolegos, su kuriais esam bendraminčiai vienoj partijoj. Sakykime, ar buvo populiarus sprendimas man partijos pirmininkui būti šiuo kartu Nacionalinio saugumo komiteto pirmininku, kurį visa Lietuva žino pavaduotojų. Turbūt buvo be galo nepopuliarus sprendimas man kaip politikui, kaip partijos pirmininkui. Bet teko ryštis tokiam sprendimui tam, kad galėtume nors kokiu nors būdu stabdyti kokius nors blogus sprendimus. Labai sunku tą daryti. Labai susidurėm su daug problemų, bet ką galim, tą darom, kiek pajėgiam. Taigi toks populiarumo arba nepopuliarumo, gero sprendimo, teisingo sprendimo ir tokio populistinio nieko nedarimo sprendimo sąsaja. Supratau. Pone Venciau, dar gerokai prieš rinkimų kampaniją liberalai Kaune žadėjo išasfaltuoti vieną gatvę ir užrašyti, balsuokite už liberalus ir visi Lietuvos keliai ir gatvės bus tokios. Tai ar pavyko įgyvendinti šitą planą? O tai buvo geras sumanymas, bet jisai buvo pamirštas, kadangi paaiškėjo, kad iš tikrųjų kainos yra didžiulės ir liberalai nepajėgus tai padaryti yra. Rimtai, kaip jūs už populizmą ar ne? Na, jeigu rimtai, tai, žinot, kiekvienas žmogus, man atrodo, su amžiumi pradeda suvokti, kad pragaras ir dangus yra čia žemėje ir už viską reikia atsiskaityti. Ir už blogus darbus, ir už gerus darbus yra atlyginama būtent čia. Todėl mūsų veikloje lygiai taip pat reikia vis tik tai sakyti tai, kas yra realu. Aš manau, kad liberalai yra daug nukentėję dėl šitų savo realijų, kadangi jos yra karčios. Tačiau manau, kad vis tik tai yra tiesa yra tiesa ir nori ar ne, bet reikės daryti taip, kaip iš tikrųjų reikia daryti. Ir todėl aš manau, kad ateis laikas vis tik tai, kai rinkėjai supras. Aišku, aš noriu, kad tai būtų greičiau. Bet reiškia, tuo atveju mes įgysime iš tikrųjų tikrąją vertybę ir mes galėsime sakyti, kad mes taip sakėme ir,
Taip toliau darysime. Bet ar nebus per vėlų, man rodo, žmonės jau taip nusivylė visais politikais, kad jie, ko gero, jau pritartų netgi diktatūrai? Na, jeigu žmonės nesugebės rasti tiesą, reiškia, mums reikės daug kentėti. Tai yra vienintelis kelias šioje žemėje, kito kelio nėra. Arba tiesą rasim ir geriau gyvensim, arba jos nerasime ir bus dar blogiau. Taip, Žalioji partija, ponas Astrauskas. Mes į tuos dalykus žiūrime labai paprastai. Išsilinkome keletą šiuo metu valstybės svarbių darbų. Pavyzdžiui, kalba valdančioji partija, kad šiuo metu kūrė teisinę valstybę ir konkretus faktai. Ponas Šleževičius skambino aukščiausio teismo pirmininkui, tas išsireikalauja bylą su neįsiteisėjusia nutartim. Po tokios informacijos paskelbimo abu privalėtų atsistatydinti. Mūsų valstybėje dėl to nėra. Kitas faktas, aukščiausias teismas nagrinėja kasacinį skundą, kuris neparašytas. Tai yra, o aukščiausias teismas tai yra pati aukščiausia paskutinė instancija valstybėje teisėtumą. Aišku, tai yra, turėtų būti aukščiausio teismo didžiulė krizė. Tai mes išsirinkome kelis konkrečius faktus, kelias konkrečias problemas, kur renkame faktus ir manome, kad jei ne šiuo metu pavyks jas įspręsti, tai po 5–10 metų galų gale mūsų vaikai bent galės skaityti istoriją, kokia šiuo metu buvo sukurta teisėtvarkos, teisėsaugos sistema ir įvertinti, kas ją sukūrė, kodėl tokia padėtis. Ačiū. Pone Sakalai, ir kitaip šiek tiek suformuluočiau klausimą. Žmonės dažnai ir laukia iš politikų gražių pažadų, gražių programų. Ir vis dėlto, kaip jums atrodo, ar reikia konkrečių, realistinių tokių ir nelabai populiarių rinkimų programų ir po to, žinoma, jų įgyvendinimo? Be abejo, žmonėms reikia, kad jie žinotų prieš renkant politikus, ką jie atėję padarys. Ir ten populizmų turi būti mažiausiai vietos. Mažiausiai turi būti tokių ozungų, kelsim, vystysim, didinsim, gerinsim, o turi būti parašyta labai konkrečiai. Ir aš nemanau, kad nesutikčiau su kolegų nuomonė, kad programos nereikalingos, kad eina politikai maždaug su tokiu principu, kad rinkite mus, mes geri vyrai, o jau mes atėję žinosime, ką daryti. Taip jau buvo ir pasaulyje taip nėra. Politikai turi ateiti su labai konkrečia programa. Dabar buvo kalbama, kad savivaldybės tai čia ne politikai, čia tvarka, čia administracija, kas. Susitarkime, ką vadiname politiką. Jeigu politiką vadiname tik tai stebėjimas įvykių, reagavimas įvykių kur nors Kaukaze arba Jugoslavijai, tada taip. Bet jeigu politiką vadinsime plačiaja prasme, platesnė prasme, kad politika tai yra geriausių sprendimų radimas iš visų galimų sprendimų, tai čia yra savivaldybėse taip pat yra politika, yra labai didelė politika. Pavyzdžiui, skirstant biudžetą. Kam paskirti biudžetą? Mokyklai statyti, tiltai pastatyti ar kazino pastatyti? Politika čia yra, nuo to priklausys žmonių gyvenimas. Taigi dabar, kalbant apie tai, mes neiname tuščiomis rankomis ir be programų. Mes turėjome programą, jau štai tokią programą, knygutę iš 40 puslapių. Beje, galiu priminti, kad tokias programas turėjo tik tai liberalai, dėja nepakliuvo. Į Seimą ir mes turėjome. Kiti visi apsiribuoja, o tokiais lozungais kelsim, vystysim, didinsim. Daugumą kaip jums sekasi vykdyti? Tai vat sekasi vykdyti tiek, kiek mes galim. Ir štai va šitokios programą, kur yra parašyta ir vakarinės naujienas spausdinta, tai yra Vilniaus programa ir kiekvienas mūsų skyrius parašė panašią programą, pritaikytą savo miestui, bet vadovaudamas šitą bendrąją programą. Taigi, kad mes einame su programa ir žinome, ką darysime, jeigu rinkėjim tą programą patiks. Bet mūsų rinkėjai dažnai žiūri į veidus, o nežiūri neskaito programų. Tai čia jau mūsų yra politinės kultūros bėda. Bet ir politikų problema, aš manau. Aš manau taip, nes žmonės yra nusivylę, arba politikai nesugeba tų programų labai vaizdžiai parodyti žmonėms, tokiu užakcentuoti pagrindinį momentų. Tai čia mūsų politikų tikrai yra bėda, nes mes kartais šnekam ne nišinį tą, bet nekalbam apie labai konkrečius dalykus, kurie žmonės patrauktų. Kad štai žmonės galėtų pasakyti, štai pono Bičkausko planas yra, arba pono Pečeliūno planas, arba programa. O dabar žmonės šito planų nelabai ir skiria. Ponas Valentinas Šapalas. Užduotas labai įdomus klausimas, tik tai gaila, kad čia nėra tiek laiko atsakyti išsamiau šitą klausimą. Nepriklausomybės partija pasisako tik tai už moralę politiką. Nuo nemoralios, nuo nedaros politikos mes visi, visa lietuvių tauta, visa valstybė yra labai daug nukentėjusi per pastaruosius 50 metų. Todėl mes jokių būdų negalime ir toliau toleruoti savo šalies viduje nemoralios politikos. Ir čia negali būti jokio populizmo. Populizmą mes jau prisiklausėme, prisiskaitėme apie tuos praeitus dešimtmečius. Todėl manau, kad mes turime rodyti pavyzdį ir kitiems, ir savo.
kurdami tik tai moralę politiką. Mūsų požiūris yra šio klausimu labai aiškus ir labai tvirtas. Na ir panas Stasys Buškevičius užbaig šitą raundą. Mes sakome, kad melagis gali apeiti visą pasaulį, bet jisai negrįžta. Liaudis taip pat kalba, kad melo kojos yra trumpos. Aš asmeniškai nebuvau nei pionierius, nei komjaunolis, nei komunistas. Visada kalbėjau tiesiai. Ar su Landsbergiu, ar su Brazausku, ar ūsienį, ar čia televizijoje. Jeigu dabar žiūri ponas prezidentas mūsų televizijos laidą, aš norėčiau taip pat pasakyti, kad kada jis nuvažiuoja į svetimą šalį ir pagerbė kitos tautos papročius, užsideda tiubeteiką ant galvos, jaunoji Lietuva siūlo, kai atvažiuos kitos šalies prezidentas į Lietuvą, pagerbti lietuvių tautą ir Lietuvą, užsidėti lininius marškinius, įlipti į klumpės, pasiryšti skarelę ir taip pagerbti mūsų tautos papročius. Turi būti lygybė, turime išlaikyti savo tautos orumą. Na, taip pat aš, kaip jau minėjau, Lietuvių nacionalinė partija jaunoji Lietuva visada pasisakė tik už nepriklausomybę. Niekada nekalbėjo, kad mes turime turėti kokį tai ekonominį savarankiškumą TSRS sudėtyje. Lietuvių nacionalinė partija jaunoji Lietuva sako, kad pinigų yra. Mes tai žinome. Mokesčiai yra nerealūs. Kur tie pinigai yra dedami? Vien Kauno savivaldybė praeitais metais prisipažino išleidusi virš milijono litų neteisėtai. Ir kada mes į savo programą įrašėme, kad galime ir turime užtaisyti visas gatvių duobes, kiti sako, gal tai nerealu. Pakalbėjome su kelininkai, sako, mums savivaldybės skolingos milijonus litų. Tai ne tik tai realu, mes galime ne tik užtaisyti duobes, bet ir nutiesti naujus kelius. Ir visą kitą galime padaryti. Tik tai reikia noro ir darbo. Dėkui. Vienos minutės pertrauka. Ta diena, eidami į balsavimo apylinkes, pasiimkime balsavimo pažymėjimą ir pasą ar kitą oficialų asmenybę liudijantį dokumentą. Rinkimo apylinkėje gausime biuletenį, kuriame įrašyti rinkimuose dalyvaujančių partijų ir politinių organizacijų pavadinimai bei pirmosios penkios kiekvieno sąrašo pavardės. Organizaciją, kurios programai pritarėte, pažymėkite atitinkamų ženklų. Tačiau biuletenis negalios, jeigu jame bus pažymėta daugiau kaip vienas organizacijos ar koalicijos iškeltų kandidatų sąrašas, taip pat jeigu nebus pažymėta ne vienas sąrašas. Rinkimai vyks ir savivaldybių tarybų nariai bus išrinkti, net jeigu apygardoje balsuos mažiausiai rinkėjų. Todėl, jeigu neteisite jūs, valdžia išrinks kiti. Valdžia, kuri dvejus metus rūpinsis jūsų miesto ir rajono gyvenimu. Ateikite. Gal kaip tik jūsų balsas bus lemtingas. Gal būtent jūsų dėka į savivaldybių tarybas pateks geriausiai. Na, o dabar trečiasis mūsų šio vakaro laidos, taip sąlygiškai pavadintas raundas, tai paskutinysis kreipimasis prieš rinkimus į rinkėjus kiekvienos partijos, štai čia likusiųjų partijų atstovų kreipimasis į savo rinkėjus. Pirmasis turėtų tai padaryti ponas Egidijus Bičkauskas, Lietuvos Centro Sąjungos atstovas. Jis tai padarys po to, kai mes pamatysime reklaminį klipą. Tai geltona, saulė šviesa, kas tai žalia, dangaus ir saulės lašas dobilo lape, kas raudona, kraujo spalva, kas tai yra. Visa Lietuva. Lietuvos Centro Sąjunga. Realūs pokyčiai realiame gyvenime. Pirmiausia, savo kolegų panevėžiečių prašymų, kuriems taip išėjo, kad biuletenys krito jų partinė priklausomybė, noriu pasakyti, kad koalicijos sąrašas numeris 3. Kviečiu iš tikrųjų visus ateiti į balsavimo dieną ir balsuoti. Ir galbūt būsiu nesuprastas savo partijos kolegų. Nesvarbu, ar tie turi kandidatai programas, ar neturi vis dėlto. Pasižiūrėkite paprasčiausiai, kad tai nebūtų rėkianti žmonės, kurie galbūt tik tais ir te moka. Kad tai būtų žmonės tyliai ir atsakingai dirbantys. O jeigu jūs palaikysite mus, Centro Sąjunga, sąrašas numeris 3, aš tikiu, kad jūs neapsiriksite ir palaikysite naują, bet perspektyva politinė jėga. Ačiū. Sąraše ketvirtojų numerių įrašyta Lietuvos demokratinė darbo partija, ponas Gediminas Kirkilas. Gal jums bus ir keista, bet aš pradėsiu nuo palinkėjimų visom čia esančiom partijom, kad jums tikrai pasisektų šitos rinkimuose. Bet aišku, aš kviesiu, kad rinkėjai balsuotų už mūsų sąrašą, už sąrašą numeris 4.
Ir mes tikimės to rezultato, apie kurį mes kalbėjom. Aš manau, kad pagaliau yra svarbu, kad rinkimai įvyko, demokratija nugalėjo, kaip sako amerikiečiai ir daugelis kitų demokratiškų kraštų. Aš taip pat norėčiau padėkoti visom partijom, kurios čia dalyvauju, kurios per šitą rinkimų kampaniją tiek daug dėmesio skyrė mūsų partijos kritikai. Ir keista, kada ponas Kubilius sako, kad mes neturim programos, tai įdomu, kam to tiek daug kritikos buvom. Bet 3/4 daugelio kalbančių tai buvo LDP kritika. Nors, kaip jau aš minėjau, mūsų tik 9% šiandieninėse savivaldybėse. Tačiau, ką darysi, aišku, mes esam Seime, valdžioje turim vyriausybę, ir aišku, tai natūralu. Tačiau aš priminsiu žmonėm, kad 90-ais metais žmonės po, galbūt, nepriklausomybės atkūrimo euforijos šiek tiek taip pasižiūrėjo pasivėlusi savivaldybės. Ir man atrodo, kad iš tikrųjų ten pateko, kaip jau mes matom per šitos 5 metus, gana daug atsitiktinių žmonių. Todėl aš kviečiu ateiti ir atlikti savo garbingą demokratišką pareigą, ateit balsuoti. Ačiū. Ponas Aleksandras Ambrazevičius, Tautos pažangos partija. Gerbiami rinkėjai, reikia perkirsti užburtą ratą. Už mūsų pakraipos politinės organizacijas visam pasaulyje, kaip ir Lietuvoje, balsuoja vidurinis sluoksnis. Apsišvietę, kultūringi, išsilavinę žmonės. Mes nebūsime valdžioje tol, kol tokie žmonės nesudarys Lietuvoje daugumos. Ir atvirkščiai. Daugelis dorų Lietuvos žmonių gyvens skurdžiai, kol Tautos pažangos partija neturės daugumos savivaldybėse ir Seime. Lietuvos piliečiai, darbininkai, mokytojai, gydytojai, inžinieriai, mokslininkai, verslininkai, kiekvienas iš jūsų įsitikinote, kad dabar blogiausia padoriems. Kaip jūs bedirbtumėt, kaip jūs besistengtumėt, nesulauksit, neišprašysit, neišmaldausit. Reikia imti valdžią. Doras nereiškia silpnas. Tautos pažangos partija 5. sąrašas. O žemės parduoti neleisim, nežiūrint visų atsiprašymų. Dėkui. Lietuvos demokratų partija, ponas Saulius Pečeliūnas. Aš nešnekėsiu. Čia sakė apie programas. Vienas mūsų programos punktas yra nufilmuotas. Ką mes žadam, žiūrėdami į šiandieninę biurokratiją? Parodykit, prašom. Prašom. Balsuokite už 6. sąrašą. Ačiū. Ponas Rimantas Astrauskas, Lietuvos žalioji partija. Ponės ir ponai, panelės ir panaičiai, mes kviečiame visus dirbti kartu. Ir prašau atsiminti, kad po vieni mes nieko nepadarysime. Todėl mes pasiryžę būti tvirtais, o jūs prašome teikti informaciją. Ir prašau neužmiršti, kad mes pasiryžę savo darbą dirbti ir tuo atveju, jeigu ir nebūsime išrinkti į savivaldybės. Taip pat ir atsiprašau, jeigu nesugebėjau jums tinkamai paaiškinti to, ką pats gerai suprantu. Mūsų sąrašo numeris yra 7. Ačiū. Ponas Valentinas Šapalas, Nepriklausomybės partija. Pirmiausia, aš norėčiau palinkėti ir pasiūlyti Lietuvos radijo ir televizijai surinkti visas šitas kalbas, pasisakymus per radiją, per televiziją, kurie buvo pasakyti per tą mėnesį, nes yra labai gražių dalykų ir manau, kad išleidus tokią knygą būtų po pusės metų ar po metų labai įdomu paskaityti, nes daugelis tų kalbų vis dėlto, mano supratimu, yra nesusiję visiškai nei su savivalda, nei su panašiais dalykais. Tai yra tikrai daug populizmo visose šitose kalbose buvo. O gerbiamiems rinkėjams norėčiau pasakyti ir pakviesti pirmačiausiai ateiti į rinkimus ir labai gerai pagalvoti ties kurio sąrašo, ties kurio numeriu padėti tą kryželį. Nes nuo šito kryželio padėjimo
priklausys visų jūsų likimas. Ačiū. Lietuvių nacionalinė partija, Jaunoji Lietuva, ponas Stasys Buškevičius. Pirmiausia, visos partijos vardu. Aš norėčiau padėkoti visiems mūsų rėmusiems tautiečiams. Aš prisimenu 12-metį Tomą, kuris nešiojo mūsų rinkiminę programą. 70-metę pensininkę Ireną, kuri mumis rėmė materialiai. Siūlėsi mums padėti ir daugiau žmonių. Tikrai norėčiau visiems padėkoti. Mes sakome, kad mes galime įvesti naują tvarką. Galime ryštingai kovoti prieš mafiją ir paauglių nusikalstamumą. Garantuoti socialinį saugumą kiekvienam. Kovoti su nedarbu. Remti smulkų ir vidutinį verslą. Atlikti daug kitų darbų. Jaunosios Lietuvos sąraše nėra ne vieno mafijos statytinio. Nėra susikompromitavusių deputatų. Jaunosios Lietuvos nariai ryštingai nusiteikia dirbti tik jūsų, tautos ir visos valstybės labui. Kovo 25 dieną, kelių valandų laikotarpyje, jūs lemsite ne tik tai mūsų, bet ir savo likimą, Lietuvos likimą. Todėl mokytojų ir inžinieriau, verslininkė ir pensininkė, darbininkė ir bedarbi, mes tikime, kad kovo 25 dieną jūs ryštingai kartu su Lietuvių nacionalinė partija Jaunoji Lietuva numeris 9 tarsite, mes už naują tvarką. Lietuvių nacionalinė partija Jaunoji Lietuva sako, mes galime gyventi geriau ir mes tikrai geriau gyvensime čia, mūsų tėvynėje, brangioj Lietuvoje. Ačiū Jums visiems. Tėvynės sąjunga Lietuvos konservatoriai numeris 10. Ponia Dalia, visų pirma, noriu padėkoti Jums. Buvo labai malonu kalbėti su Jumis. Ir kaip Jūs matote, mes vieninteliai, matyt, turime tokią programą, kurią jau pirmadienį galime pradėti gyvendinti, nes mes turime visiškai konkrečius, visiškai aiškius dokumentų projektus. Man teko daug važinėti po Lietuvą ir iš tikrųjų aš noriu padėkoti tiems rinkėjams, kurie žino, kaip reikia balsuoti, kad gyventume kitaip, negu gyvename šios paskutinius 2 metus. Aš dėkoju kolegoms ir bendražygiams, su kuriais kartu praėjome šitą nelengvą maratoną. Tai jūsų pastangų dėka dauguma Lietuvos žmonių šiandien žino, kad konservatoriai yra partija, kuri tarnauja bendruomeniai, ir taip pat žino, kad geri šauliai visados pataiko į 10, o Lietuvos rinkėjai balsuoja už 10 numerį. Aš norėčiau palinkėti sėkmės šiuose rinkimuose visoms partijoms, ypatingai mūsų kolegoms, krikščionims demokratams ir kitoms dešiniosioms partijoms. Ir noriu pasakyti ir LDDP, kad man gaila būtų, jeigu jie išnyktų iš Lietuvos politinės arenos. Linkėčiau jiems nepalūžti būnant opozicijoje, nes stipri opozicija, kaip ir viešumas, yra būtina stiprios ir sveikos savivaldybės sąlyga. 10 numeris – taikinio centras. Lietuvos Lenkų rinkimų akcija numeris 11. O aš pradėsiu nuo pareiškimo. Ponai valdininkai ir kalbininkai, nebauskite ponios Dalios, bet aš televizijoje dar kartą pašnekėsiu nevalstybinę kalbą. Teraz poważnie. Šanovni panstvo, jak vidite, ja prezes akcijų vyborčiai Poliakov na Litvė jestem tu, vsirūt innych partijų, kure v sobote startujom v vyborach. Nikt akcijų vyborčiai nezakazal. Startujemy we wszystkich okręgach, w jakich planowaliśmy. To jest w rejonach Wileńskim, Solecznickim, Trockim, Szerwińskim, Święciańskim, Ignalińskim i Jeziorowskim oraz w miastach Wilnie, w Wisaginie, Klajpedzie i Druskiennikach. Jesteśmy na listach numer 11. Czekamy na Wasze głosy. Spokojnie. To, co mówi się o nas, że jakoby zakazana jest organizacja, to są tylko nieładne plotki naszych przeciwników politycznych. Czekamy na Wasze głosy. Uważajmy, izbieratelji. Ja napominam już, że izbieratelna akcja Polaków Litwy to w tych wyborach jedynstwa polityczna organizacja nacjonalnych mniejszeństw w Litwie. Nasze spiski numer 11. Żdziom Was w sobotę. Ačiū. Lietuvos valstiečių partija numeris 13. Numeris 13 yra laimingas skaičius. Žinokit, Šarūnas Marčiulionis pelnė ir Lietuvai, ir savo šlovę. Aš pilnai prisidedu prie gerbiamo Bičkausko, kurį gerbiau ir gerbiu. Ir taip pat kviesčiau ateit ir balsuot, už ką jūs jau numatėt. Bet ypač žemdirbiai, sakyčiau, nepamirškit 13 sąrašo, tai valstiečių partijos numeris. Nesinorėtų, kaip šiandien gavom žinias, kad Kretingoje eina agituoja balsuoti už valstiečius, tačiau primena, kad balsuokit už 10 numerį. Gal čia kažkoks apsirikimas. Mes sieksime
sieksime, kad atsiskaitimai gerėtų, sieksime trihektarnikam, pensininkam, inteligentam kaimo, būtų sudarytos kuo geresnės sąlygos, kad galėtų įdirbti žemę, kad galėtų pašarus pašaruošti ir aplamai socialiniais klausimais daugiau rūpinsimės. Mes skaitome, esam vienintelė žemdirbiška partija ir aš tikiu senatą išmintim, kad nuo seno valstietis turi tvirtą būdą, daug galvoja ir iš lėto juda. Ir manau, jis pajudės sąmoningai, be kažkieno paramos įsikišimo ir nuspręs savo likimą. Ačiū. Lietuvos liberalų sąjunga numeris 14. Na, aš pratęsiu mūsų pažadus, kad mes nesakom niekų ir pasakysiu karčią tiesą, kad Lietuva ir jo žmonės turi galimybę tapti turtingais, pasiturinčiais tada ir tik tada, kai kiekvienas žmogus dės maksimalias pastangas pasirūpinti savimi, savo vaikais, savo tėvais, kai dės maksimalias pastangas pasirūpinti savo kaimynais, jiems padėti savo aplinkai, savo draugams. Ir vienintelis dalykas, ką jis turi padaryti per rinkimus, tai balsuojant galvoti savo galvą ir savo išmintimi remtis, savo pažinimu. Nes tik tokiu atveju galima savo klaidą ištaisyti per sekančius rinkimus. Pats blogiausias atvejas, kai žmogus balsuoja remdamasis kito siūlymo arba kito idėjomis. Todėl aš noriu visiems iš širdies palinkėti rinkimuose išminties. Ir Lietuvos socialdemokratų partija numeris 15. Na, mėly Lietuvos žmonės, aš pasiūlyčiau jums šiandien pakelti akis nuo televizorių ekranų ir užduoti man klausimą. Kodėl Norvegijai, Švedijai, Danijai seneliai turi ką valgyti, o motinos savo vaikus ir aprengia, ir sočiai pavalgdina? Kodėl tenai visi nusikaltėliai sėdė ten, kurie turi sėdėti? Kodėl galima saugiam vaikščioti gatvėje? Atsakysiu. Ten valdo socialdemokratai. Taigi, mėly Lietuvos žmonės, ypač tie, kurie šiandien gyvenantie labai sunkiai, kaip kad aš rodžiau, tokių yra apie 50% Lietuvos žmonių, jeigu norite, kad jūsų gyvenimas šiek tiek pagerėtų, balsuokite už mus. Jeigu jums taip gerai kaip dabar, už mus nebalsuokite. Na ir dar pridėsiu. Aš manau, kad vis tik valstybė privalo pasirūpinti tais, kurie šiandieną neprisitaiko prie rinkos ekonomikos ir kurie niekados neprisitaikys. Čia vien gerų žmonių nepakanka. Ačiū. Ačiū. Na, o mes, baigdami šią paskutinėje ciklo rinkimams artėjant laidą, manau, galime tik visiems čia esantiems ir jau išėjusiems į studijos partijų atstovams palinkėti visiems vienodos, žinoma, sėkmės, rinkėjams sėkmingo pasirinkimo. Kai labai nesinorėtų pasakyti tos frazės, bet mes turbūt priversti ją pasakyti, kad už tai, ką čia mes girdėjome studijoje Lietuvos televizija, už šitų pasisakymų turinį neatsako. Ir aš noriu dar vieną sakinį pridurti, kad nuo rytojaus, kaip tikriausiai visų partijų atstovai žino, iki rinkimų pabaigos draudžiama rinkimų agitacija. Taip, ir jūs, gerbiamieji rinkėjai, dar turite laiko pagalvoti ir aš labai kviečiau, ateikite vis dėlto, ateikite ir balsuokite, nes tik nuo jūsų priklauso, kokioj valstybei, demokratiniai ar ne, mes gyvensime. O šiandien sakom jums labanakt. Labanakt. Labas vakaras. Sekmadienio kovo 26-osios panoramoje. Rinkimų į savivaldybių tarybas rezultatai. Karinis tranzitas. Rusijos karinių ir pavojingų krovinių pervežimo tarifus ruošiamasi pakelti 100%. Prasidėjo Danijos ministro pirmininko oficialus vizitas mūsų šalyje. Šiandien įsigaliojus Šengeno sutarčiai, 7 ES valstybės atidarė savo sienas. Referendumai Padniestrėje ir Uzbekistane. Vakar surinktuose rinkimuose į savivaldybių tarybas buvo išrinkti visi 1488 nariai. Kandidatų sąrašus pateikė 17 partijų ir politinių organizacijų. Balsavimuose dalyvavo per 45% Lietuvos piliečių. Šiandien spaudos konferencijoje pasakė vyriausiosios rinkimų komisijos pirmininkas Zenonas Vaigauskas. Savivaldybių tarybos išrinktos pagal naują sistemą. Savo atstovus juose turės 16 politinių partijų. Be mandatų liko tik Lietuvos žalieji.
Beveik kas trečias išrinktas į savivaldybės tarybą priklauso Tėvynės sąjunga Lietuvos konservatoriams. Apie 20% mandatų gavo Lietuvos demokratinė darbo partija, 17 Lietuvos krikščionių demokratų partija, 7 Lietuvos valstiečių partija, po 5 Lietuvos centro sąjunga ir socialdemokratų partija. Kitoms 10 politinių partijų ir organizacijų atiteko 22% mandatų. Pasak Zenono Vaigausko, beveik nėra nei vienos savivaldybės tarybos, kurioje būtų vienos kurios nors partijos ryškesnė persvara. Tiesa, Neringos mieste daugama turės Tautos pažangos partija, Šiauliuose ir Panevėžyje Tėvynės sąjunga, Visagine LDDP, Vilniaus rajone Lietuvos Lenkų rinkimų akcija, Kaune koalicija Tėvynės sąjunga ir politinių kalinių ir tremtinių sąjunga. Į sostinės savivaldybės tarybą pateko 7 politinių partijų atstovai. Kaišiadoryse tuo pat metu vyko ir Seimo narių rinkimai. Antrajame ture varžysis Tėvynės sąjungos atstovas Liudvikas Sabutis, už jį balsavo 38% rinkėjų, ir LDDP atstovas Vytautas Einoris surinkęs 28% balsų. Kompiuterinė sistema padėjo operatyviai gauti rinkimų duomenis. Tiesa, iki pusiaudienio balsavimo rezultatų Šalčininko apygardoje vyriausiųjų rinkimų komisija neturėjo. O kaip rinkimų į savivaldybių tarybas rezultatus vertina patys politikai? Man atrodo, žmonės pirmiausia balsavo ne tiek už vietinę valdžią, kiek prieš dabar vykdomą ekonominį socialinį politiką. Tai yra paprasčiausia, jie išreiškia nepasitikėjimą to, kas dabar vyksta. Tai nereiškia, kad konservatoriai vietos valdžioje galės pakelti pensijas arba atlyginimus, tai ir ne vietinės valdžios kompetencija. Bet aš manau, jog po šitų rinkimų centrinė valdžia turės iš esmės pakeisti savo vykdomą politiką. Ar jūs tenkina rinkimų rezultatą? Taip, tenkina. Pirmiausia dėl to, kad manau, kad esant partijai valdžioj, penktadalis, kaip mes ir buvom planavę, mes jį gavom. Jeigu valstiečių partija sužinta vieną vietą priskirti prie LDDP, tuomet galima sakyti, kad rinkimus laimėjote jūs? Aš nenorėčiau valstiečių partijos, kaip jaunos partijos, taip sakyti, skirti prie ko nor. Jį turi parodyti save, savo konkrečiais veiksmais. Deklaraciją mes jau prisvadovavom, ačiū Dievui. Ar visi LDDP nariai bus patenkinti tokiais rinkimų rezultatais? Ar negrės kai kurie konfliktai vidiniai partijos? Aš apskritai galvoju, kad visų pasitenkinimo demokratijos laikais negali būti. Bus matyti tam tikro nepasitenkinimo žmonėse, bet aš galvoju, kad jis nesukels tokių pasekmių, kurios būtų grėsmingos mūsų frakcijai ir partijai. Patenkinti iš dalies. Tas rezultatas yra pakankamai neblogas, nors buvo galima pasiekti ir geresnių rezultatų. Manau, kad šiuo metu gal buvo perdėm ypatingas dėmesys parodytas krikščionims demokratams ir buvo tam tikras ažiotažas, kuris neturėjo jokio realaus pagrindo. Kodėl jūsų manimu rinkėjai pasirenka vėlgi tas dvi didžiasias partijas? Kodėl jie nebando, sakykime, jeigu lošime statyti ant tos politinės jėgos, kuri dar realiai valdžioje nebuvo? Todėl, kad iš tikrųjų realiai trečioji politinė jėga tik formuojasi. Ir iš savivaldybių rinkimų rezultatų galima daryti tik tai dalines išvadas, tačiau toli gražu ne visas išvadas. Ir Lietuvos rinkėjų elektoratas taip pat formuojasi. Aš manau, kad centro politinės jėgos išugdys savo elektoratą iki Seimo rinkimų ir ateity turės stabilų savo rinkėjų skaičių, kaip turi ir kairieji, ir dešinieji. Socialdemokratų partija negali skųstis rinkimų rezultatais. Jie gavo maždaug tokį patį procentą, kokį gavo Seimo rinkimuose. Galbūt, aišku, mes norėtume, kad jis būtų didesnis. Deja, gyventojų dauguma nedalyvavo rinkimuose, o būtent tie rinkėjai, kurie neteina, mes manome, kad jie yra potencialūs socialdemokratų partijos rinkėjai. Labas vakaras. Baigėsi rinkimai, o pirminius jų rezultatus mes pasistengsime apsvarstyti ir pakalbėti apie juos su politikos apžvalgininku Virginijum Valentinavičiumi. 29% vietų savivaldybėse gavo Tėvynės sąjunga. Kodėl? Konservatoriai įrodė, jog jų šalininkai yra ištikimiausi ir drausmingiausi, kas ypač svarbu rinkimuose, į kuriuos ateina palyginti nedaug žmonių. 20% mandatų užsidirbo valdančioji partija. Ar tai viskas, ką jie galėjo? Atitinkamai, ši partija turėjo netokius ištikimus šalininkus. Kita vertus, ant šios partijos pečių gulė atsakomybė už valdžios apskritai
politiką. Žmonės išreiškia nepasitenkinimą tą politiką. O kaip jūs vertinate, sakyčiau, gana netikėtą valstiečių partijos sėkmę? Apie valstiečių partijos sėkmę galėsime kalbėti tada, kai įsitikinsime, jog šita partija sugeba vykdyti savarankišką politiką. Tai yra, kai galėsime matyti, jog jos pozicija yra kitokia negu LDDP. Priešingų atveju paaiškės, kad LDDP su valstiečių partija surinko ne ką mažiau balsų už konservatorius. Mes jau lik ir pripratome prie lenkiškų organizacijų sėkmės rytų Lietuvoje, tačiau jų rinkimų rezultatai Vilniuje, ko gero, buvo visiems netikėti. Iš dalies lenkų sėkmę galima paaiškinti proporcinę rinkimų sistemą. Jinai duoda daugiau galimybių išrinkti atstovus, kurie atitiktų miestų gyventojų tautinę sudėtį. Kita vertus, tai gali reikšti tam tikrą politikos tautinių mažumų atžvilgių nesėkmę. Prie teigiamų rinkimų rezultatų priskirčiau mažųjų partijų ryškų pralaimėjimą šiuose rinkimuose. Tai galbūt padės apsispręsti bent jau kai kurių partijų lyderiams pasitraukti iš politinės scenos arba labai rimtai pergalvoti savo partijų veiklą. Šiandien kalbantis su politikais, daugelis sakė, kad tai yra liktai repeticija į Seimo rinkimus, tiksliau savivaldybių rinkimų rezultatai, tai repeticija į Seimo rinkimus. Kaip jūs manote? Aš nenorėčiau, kad po šių rinkimų būtų padarytos dvi išvados. Nenorėčiau, jog dešinieji galvotų, kad Seimo rinkimai jau yra laimėti. Seimo rinkimai bus po 2 metų ir per 2 metus daug kas gali pasikeisti. Iš kitos pusės, nenorėčiau, jog LDDP galvotų, jog vakar nieko neįvyko ir nereikia keisti kartais labai tiesmukiškos laikysenos Seime. Dėkuoju Jums už pokalbį, o žiūrovams norėčiau priminti, kad tie rezultatai, apie kuriuos mes kalbėjome, buvo tik pirminiai. Lietuvos vadovai paskelbė, kad rinkimai ir referendumas yra neteisėti. Oficialiame laiške Rusijos valstybės dūmos pirmininkui Ivanui Rybkinui Moldovos parlamento pirmininkas Piotras Lučinskis pabrėžė, kad referendumas nepadeda gerinti valstybių tarpusavio santykių bei sureguliuoti Padniestrės konflikto. O kaip pasakė armijos vadas generolas Aleksandras Lebedis, Padniestrės vadovai referendumą rengia tam, kad priviliotų regiono gyventojus ateiti į rinkimus. Jo nuomone, referendumo rezultatai beveik aiškus. Dauguma Padniestrės gyventojų bus prieš rusų armijos išvedimą, sakė generolas Lebedis. Uzbekistane šiandien surengtas referendumas dėl prezidento įgaliojimų pratesimo. Prezidento rinkimai Uzbekistane įvyko 91 metų gruodžio 29. 5 metams tada prezidentu buvo išrinktas Islamas Karimovas. Per pirmąją naujai išrinkto Uzbekistano parlamento sesiją vasario 23 dieną deputatai priėmė nutarimą surengti referendumą dėl prezidento įgaliojimų pratesimo iki 2000 metų. Respublikoje sudaryta daugiau negu 7000 rinkimų apylinkių. Čečenijos kovotojų pajėgos surengs didelį pasipriešinimą Rusijos puolimui ir sutiks derėtis tik tuo atveju, jeigu Rusijos kariuomenė pažadės atsitraukti. Šiandien pasakė kovotojų pajėgų vadas Aslanas Maschadovas. Jeigu čečėnų pajėgos bus išstumtos į aplinkinius kalnų rajonus, rusams šis karas bus tikras košmaras, pareiškė Maschadovas. Šiandien ankstų rytą Rusijos artilerija smarkiai apšaudė šalį miesto centrą. Europos saugumo ir bendradarbiavimo organizacijos misija po 3 dienų vizito į Čečeniją pareiškė, kad šioje respublikoje visur šiurkščiai pažeidinėjamos žmogaus teisės. Kaip sakė grįžęs iš Grozno į Maskvą misijos vadovas Ištvanas Diarmatis, ypač brutaliai pažeidinėja pilietinės teisės Čečenijoje esantys Rusijos armijos kareiviai. Karas Čečenijoje labai atšaldė Rusijos užsienio reikalų ministro Andrejaus Kozirevo ir Amerikos valstybės sekretoriaus Voreno Kristoferio susitikimą, kuris įvyko šią savaitę Ženevoje. Abiejų ministrų pokalbiuose Ženevoje buvo siekima parengti dienotvarkę Amerikos ir Rusijos prezidentų aukščiausio lygio susitikimui Maskvoje. Šį susitikimą temdė nesiliaujantis Čečenijos miestų ir kaimų bombardavimas. Rusijos planai parduoti branduolinius reaktorius Iranui bei Rusijos prieštaravimas NATO plėtimus į rytus. Amerikos valstybės sekretorius perspėjo Kozirevą, kad karas Čečenijoje gali sukliudyti Rusijai tapti 7 labiausiai išsivysčiusių valstybių grupės nare. Kozirevas pareiškė, kad Rusijos ir Amerikos santykiuose medaus mėno baigėsi, tačiau skirybos neįvyko. Iš Amerikos valstybės sekretoriaus Voreno Kristoferio reakcijos ir pasakytos frazės, kad dvišaliai santykiai sudėtingi, aiškiai matyti, jog Rusija peržengė Rubikoną.
Savaime suprantama, norint neutralizuoti Rusijos grėsmę, imta intensyviai diskutuoti apie NATO plėtimosi galimybės į rytus. O tam be abejo, Rusija užsispyrusiai priešinasi ir siūlo savo įvairias saugumo Europoje koncepcijas. 7 Europos Sąjungos valstybės – Vokietija, Prancūzija, Ispanija, Portugalija, Belgija, Olandija ir Luksemburgas – atsisakė vidinių sienų kontrolės. Šengeno grupės šalys yra sudariusios centralizuotą ryšių ir informacijos sistemą, kurios dėka sustiprina išorinių sienų apsaugą. Manoma, kad ši sistema taip pat įgalina susekti nusikaltelius. Tačiau Prancūzija dar 3 mėnesiams pasilieka teisę vykdyti pasų kontrolę prie sienų su šalimis priklausančiomis Šengeno susitarimui. Skandinavijos šalys sudariusios savo pasų sąjungą taip pat norėtų prisijungti prie Šengeno šalių, tačiau joms koja pakišo Norvegija, netapusi Europos Sąjungos nare. Beje, Šengeno grupės valstybių centrinėme kompiuteryje, informacijos sistemoje įrengtoje Strasbūre, yra 10 milijonų failų, o juose apie 1 milijoną nepageidaujamas laikomų asmenų pavardžių. Ši informacija pasitarnaus policijai, ieškant pavogtų automobilių ar asmenų įtariamų padarius įvairius nusikaltimus. Per dieną Tokijo metro perveža 20 milijonų keleivių. Vadinasi, kiekvienas tokijietis važiavo 2 kartus. Tokiame dideliame mieste be šios transporto priemonės tiesiog prapultis. Jeigu gyveni nuo darbo daugiau kaip 10 km, tai automobiliu važiuoti pavojinga. Kasdieniniuose kamščiuose gali sugaišti per daug laiko. Tad ir traukia visi į traukinius ir metro, kurie beveik nesiskiria, išskyrus traukinį kulką, vadinamu Shinkansen. Šie bėgioja 270 km per valandą greičiu, todėl ir kelionė per visą Japoniją neprailgsta. 8-9 valandų užtektų. Kiekvienoje stotyje kulka stovi vos minutę, todėl griežtai nurodomos kiekvieno vagono durys. Traukinys sustos centimetro tikslumu. Tai bus ir su paprastuoju metro, o kitaip būti negali, nes sumaištis garantuota. Žiūrėkit, kaip tvarkingai Japonai susirikiavo ant perono. Kiekvienos stoties eismą reguliuoja kompiuterizuota ir 100 kamerų apkabinta dispečerinė, kuri susieta su centrine Tokijo, o ši su visos šalies transporto valdymo sistema. Tai būtina, nes tais pačiais bėgiais, kas 1,5 minutės važiuoja metro, kas 5 tarp miestiniai priemiestiniai traukiniai ir kas 15 šinkansenas. Todėl tvarka ir disciplina čia saugo ir stoties tvarkdariai ir policija. Didžiausia Tokijoje Šindžiukų stotis per dieną aptarnauja 2 milijonus keleivių. Kadangi bilietų pardavimas automatizuotas, toks keliaujančiųjų srautas nėra baisus. Tačiau pavėlavus traukiniui tai būna, bet nedažnai. Pateisinimo lapelius į darbą stoties darbuotojams tenka dalinti patiems. Dažnai važinėjantis perka nuolatinius bilietus savaitėje arba mėnesiui. Svarbi detalė. Visos įstaigos kompensuoja 12 tūkstančių jenų, o tai apie 120 dolerių per mėnesį transporto išlandoms padengti. Daugumai tos sumos pakanka. Ką tik matyta reportažą iš Japonijos paruošė Lietuvos televizijos žurnalistai Saulis Sondeckis ir Henrik. Geležinkelio stotyje neišgabensis mūsų šalies, nei kurdų, nei afganistaniečių. Čia 104 žmonės, 30 vaikų suaugę, jau 9 dieną blaškomi tarp Rusijos ir Lietuvos. Beje, į šią geležinkelio stotį jie atvyksta jau 3 kartą. Čia sulaikomi, sudinami į traukinį, o Rusijos Nesterevo pasienio poste vėl gražinami Lietuvai. Nesant tarp valstybinių susitarimų tarp šalių, tai žaidimas be pabaigos. Irakiečiai ir afganistaniečiai savo tėvynę paliko prieš 1 porą metų, gyveno Maskvoje, Minske. Jų tikslas pasiekti Švediją ar kitą Skandinavijos šalį. Tik įsigauti pabėgėlio statusą, o bėgama nuo skurdo ir karo. Beje, jie puikiai supranta, kad mūsų šalis prieglobščio nesuteiks. Tačiau tiki, kad dusigaus iki Klaipėdos ar Kaliningrado, ten susiras laivo kapitoną, kuris nelegaliai nuplukdys į svajotąją Skandinavijos žemę. Šioje grupėje daug vaikų ir senyvo amžiaus žmonių. Zarasų medikai suteikia pagalbą. Su rimtesnėmis lygomis gabenami stacionariniam gydymui. Beje, užsienietė Lietuvoje jau pagimdė kūdikį. Turmanto žmonės pabėgėliams atneša maisto produktų. Šiandien vakare planuojama, kad 104 asmenų grupė bus deportuota iš Lietuvos. Tik ar ilgam, nes su Rusijai grąžinus atgal, mūsų kaimynai, Latvijai, aklinai uždarė vagonų duris atgavens į mūsų šalį. Sveiki, gerbėmieji naujienų nuomonių laido žiūrovai. Laidą pradedame iš Seimo rūmo, kur įsikūrusi vyriausiai rinkimo komisija ir kur šiandien viena po kitos vyko spaudos konferencijos. Rinkimų rezultatus jūs jau žinote. Priminsiu, daugiausia rinkėjų balsavo už Tėvynės sąjungą, Lietuvos konservatorius 29%, už Lietuvos demokratinę darbo partiją 20%, Krikščionis demokratus 17%, Valstiečių partija 7%, Centro sąjunga 5,5%, Socialdemokratus 5,4%. Apie 2/3
kuris visų balsų surinko dešiniosios partijos. O dabar nuomonės apie tai, ką rodo rinkimų rezultatai. Antanas Baskas, Socialdemokratų partija. Šie rezultatai rodo, kad dauguma rinkėjų yra nepatenkinti tais, kurie valdo. Kad jie nepritarė tai politikai, kurios rezultatus jie ant savo kailio jaučia. Na ir kaip jie gali pritart, kai vat per tuos kelis metus skurdžių padidėjo 14 kartų. Kai skirtumas tarp turtingiausių ir skurdžiausių padidėjo 3 kartus. Jie negali pritarti tokie politikai. Gediminas Vagnorius, Tėvynės sąjunga, Lietuvos konservatoriai. Rodo, kad Lietuvos gyventojai pasakė ne dabar vykdomai ekonominiai ir socialiniai politikai. Tai pasakė ne skurdu ir korupcija. Ir man atrodo, tai ir pats svarbiausias balsavimo rezultatas. Be abejo, taip pat Lietuvos žmonės nori matyti tikros vietinės valdžios. Ar kas nors jūs nustebino šiuose rinkimuose? Ne, mūsų nenustebino, išskyrus tai, kad Šustausko gvardija Kaune laimėjo keletą vietų. Tai rodo, jog tai yra žmonių reakcija į tokią politinę apgaulę, kurią mes matėm pastaraisiais metais, ir žmonės tiesiog galbūt neapsikęsdami tos netvarkos, jie tiesiog protestuodami paėm ir balsavo šiek tiek už Šustausko organizaciją, kuri nieko bendro tikriausiai neturi nei su demokratija, nei su tokiu žmogišku elgesiu. Ačiū. Pane Savutė, jums pavyko nurungti 4 varžovus Kaišiadoryse, bet dar laukia antras turas. Tikrai, kad dar nepavyko nurungti visų, o jeigu būtume mes tokią paramą turėję iš valdžios, sakykime, tai būtų įvykę rinkimai jau, kada 93-ais buvo paskelbti lapkričio mėnesį. Tada mum teko 54%, o nedalyvavo tik 2-3%. Tai žodžiu, čia yra tokia manipuliacija, kur stebim, kad ir Kaišiadoryse žmonės tiek jau subrendo ir tiek įsitikinę yra, jog kas tinka, sakysime, dirbti žemės ūkio ministru, kas tinka galbūt parlamento nariu, gal kitoje vietoje. Manau, taip ir pasisakė. Tačiau aš patyriau nemažesnį spaudimą ir tokį, sakyčiau, nelabai gražų žaidimą. Irgi ir šitame etape buvo žmonių, kurie stengiasi kiek galint apjuodinti, specialiai žurnalai išleisti, archyvai platinami su prierašais, nešvankiais. Aš tik tiek pasakiau savo pamatęs, ko patys kvepia, to kitą tepia. Saulius Pečeriūnas, Demokratų partija. Kas nors jums netikėto buvo po šių rinkimų? Ne, labai didelių netikėtumų nebuvo, gal tik tai tie, kad žmonės vėl balsuoja už didžiasias, bet šiuo metu jau šiek tiek atsiranda balsų ir už taip vadinamas mažesnės, mažiau populiarias partijas. Tai geras toks dalykas, rodo. O savo Demokratų partijos rezultatais jūs patenkinti? Nu, visada norisi geriau, bet taip kaip yra, taip yra. Iš 19-10 mes vietų gavom, praėjom tos 4%, leidžia ruoštis kitiem rinkimam. Taip, bus upas dar ir Seimo rinkimams. Tai be abejo, partijos tam yra, kad dalyvautų rinkimuose ir aš manau, mes dalyvausim. Kas labiausiai jaudina ties dėl rinkimų rezultatų, atsipalaiduokite. Nėra nieko rimto, kame nebūtų šis tas jokingo. Tad kartu su mumis pabuvokite dailininko Jono Varno dirbtuvėje. Artėja balandžio 1-oji, o kartu su ja ir tradicinė karikatūristų darbų paroda. Dar bus įdomiau, kai bus Seimo rinkimai ir paskui dar prezidento rinkimai. Tai tada būna labai smagu. Ką smagesnė dabar mums parodysi šiandien? Rinkimų tema. Rinkimų tema. Kandidatų paradas, rinkimų tema. Vėliavėliam, o viens kitam rankai kišenė kiša. Taip, va čia įvairiausių partijų vadai. O kas ten danguje sako, man jie visi panašus? Kas danguje būna? Angeliukas, angeliukai dievulis, kaip ten Europoje. Gal ten jau buvo rinkimai, ana sugrįžta iš Europos, o tie dar tik tai link Europos juda. Nėra dienos, kad spaudoje nebūtų straipsnių apie lito ir dolerio kursą. Štai tai keletas straipsnių pavadinimų. Arūnas Karaliūnas. Lietuvos bankininkai nebetiki galimybę devalvuoti litą. Antanas Ališauskas. Litas nuvertintas, eksperimentą galima baigti. Stasys Kropas. Valiutų valdybos Lietuvai niekas nepiršo. Gitanas Nausėda.
lito devalvavimas ir šalies eksporto perspektyvos. Straipsnėse skirtingiausios nuomonės reikia ar nereikia nuvertinti litą. Štai ir mūsų žiūrovų laiške, net 17 žmonių laiškas iš Kauno rajono Raudonverio gyvenvietės klausiama. Jeigu tai žalinga valstybei, tai kodėl mūsų valdžia įvedusi tokią tvarką jos nepanaikina? Lietuvos banko valdybos pirmininkas Kazys Ratkevičius spaudai yra pareiškęs, jog Lietuvos bankas nesiūlys devalvuoti lito nei šiais, nei kitais metais, nes valiutų valdybos modelis pasiteisina tik po ilgesnio laiko. Gedmino Vagnerius nuomonė, doleris šiuo metu kainuoja ne 4 litus, o 5 litus 30 centų. Todėl žaidimas netikrų dolerio kursų gali turėti dvi pasekmės. Lietuva neteks valiutos atsargų ir susto šalies ekonomikos vystimasis. Nes rinkoje ims vyrauti mūsų pačių sąskaitą atpigintos importinės prekės, o Lietuvos gamintojai nieko negalės parduoti nei vidaus rinkoje, nei užsienyje. Ekonomikos daktaro Gitano Nausėdos nuomonė šiame etape, kai infliacija Lietuvoje sunkiai valdoma, būtų ankstu, kad devalvuoti litą. O šią savaitę Panevėžyje susirinkę pramoninkai kalbėjo, kad nekoreguojant lito ir dolerio kurso pagal infliacijos pokyčius, Lietuvos pramonė patiria vis daugiau nuostolių. Kas teisus? Arbitrų šiuose ginčiuose neįmanoma surasti. Todėl ir mes negalėsime kategoriškai taip arba ne atsakyti į Raudondvario gyventojų laišką. Ar žalinga tokia tvarka, o jeigu žalinga, tai kodėl jos nenaikina? Mes galėsime tik dar kartą pasiūlyti jums išklausyti nuomonės. Šį kartą Lietuvos Laisvosios rinkos instituto prezidentės Elenos Leontievos ir nepriklausomos strateginių tyrimų centro direktoriaus Sauliaus Arlausko. Pirmiausia, prisiminkime, kodėl buvo priimtas lito patikimumo įstatymas, kokie buvo tada argumentai už ir prieš. Galima drąsiai teikti, kad Lietuva artėjo prie šio įstatymo reglamentuoto modelio spontaniškai ir kad ta tvarka veikė Lietuvoje dar prieš įsigaliojus lito patikimumo įstatymui. Taigi to įstatymu buvo siekiama užtikrinti, kad tos tvarkos bus laikomasi nuolat, ir kad žmonės žinotų, kad tas lito pastovumas, kad tas kursas, jis nėra kažkoks laikinas stebuklas, kad jie galėtų pasitikėti, galvotų apie ilgalaikės investicijas, o ne apie trumpalaikės spekulacijas. Taigi būtent dėl to ir buvo priimtas įstatymas. Mes paminam, kaip tuo metu lito reiškia, kursas sviravo, ypatingai popiežiaus vizito išvakarės, mes matėm, kad litas brango. Tai brango, tai pigo. Ir tas griežtas lito kurso nustatymas buvo būtinas. Mes susiminam, kad spaudimą darė tinkami pramoninkai labai stiprų, kad prieš tą banko reiškia laisvavališką operavimą su lito kursu. Bet negi dėl tokio tariamo stabilumo buvo galima aukoti pagrindinį įrankį ekonomikoje, monetarinę politiką. Aš manau, kad Centrinio banko nepriklausomybės klausimas yra daug platesnis ir vien tik tai valiutos kurso pastovumas neleidžia apibūdinti, ar Centrinis bankas yra nepriklausomas ar ne. Ir būtent ta baimė, kad Lietuvos bankui bus ir toliau stengiamasi daryti politikų ir įvairių finansinių grupių įtaką, ir buvo lemiamas. Praėjo jau daugiau kaip metai ir beveik metai po šito įstatymo. Ar iš tikrųjų jau taip gerai veikia tas lito patikimumo įstatymas, kaip jūs sakote, juk dabar tiek daug pasigirdo besipriešinančių tam nuomonių? Aš tik vakar dalyvau pramoninkų konfederacijos išplėstiniam posėdį. Tai ten vienareikšmiškai buvo pasakyta, kad tas griežtas lito kursas dabar, 4 litai 1 doleris yra jiems visiškai nepriimtinas. Praktiškai jis žlugdo eksportą. O turint omeny, kad pramonė, kaip ten bebūtų, ir pramonės eksportas yra pagrindinė veiklos sritis, rūšis, ne tik pramoninkam reikalinga, bet ir Lietuvos žmonėm, reikia manyti, kad problema iš tikrųjų labai yra aštri. Ir jie, aš manau, neišgalvoja, jie neperdeda. Taip iš tikrųjų yra. Ir statistika, sakykime, rezultatų iš praeitus metus rodo, kad tikrai mūsų eksportas į užsienio valstybės mažėja. Ir mažėja pagrindė dėl to, kad tiesiog vis mažesnį naudą išvežti tą produkciją. Pardavus už dolerius pasidaro nuostolis, nes doleris yra per pigus. Doleris taip. Nes parduoda už praktiškai už tą pačią kainą palyginus, o jiem čia keičia į litus, gauna ir atitinkamai tą patį litų kiekį, o tos produkcijos pagaminimas kainuoja brangiau karts nuo kartų ir ta prasme vis mažesnis pelnas ir tiesiog einama į nuostolį. Jeigu litas būtų plaukiojantis,
tai kainos auktų Lietuvoje daug sparčiau negu šiandien. Ir pavyzdžiui, jeigu kas nors išvežęs produkciją tikėtųsi, kad paskui galėtų užpirkti žaliavas tom pačiom kainom, kuriom užperka šiandien, tai jis be abejo klysta. Ir labai greitai tas žmogus suprastų, kad ratas užsidarė ir eksportuoti jam yra taip pat sunku, kai buvo ir vakar, kai lito kursas buvo kitoks. Taigi, matyt, problema yra vis dėlto ne lito kurse, o yra labai daug kitokių problemų, apie kurias, aš manau, dabar mūsų pramoninkai vis labiau galvoja ir vis daugiau dėmesio skiria ir savo technologijų atnaujinimui, ir marketingui. Ir manau, kad būtent čia jie gali surasti išeitį. Koks dabar tikrasis lito ir dolerio kursas, kaip jums atrodo? Tikrasis yra toks, koks yra. Todėl, kai jie pririšti, jie negali atsiskirti. Trupučiuką jau kita tema. Čia toks indienas sutinka. Matosi, kad lietuviai konkuruojantį gentis. Čia svaras, anglų svaras, pasipiktinęs, kad jį nori investuoti į tokią balą. Po vieną litą batukai, o sienėlis dolerinis. Aukštai pakeltas, taip? Čia yra tikrasis kursas, taip? Manau, kad tikrai lito devalvavimas sudarytų tokį įvaizdį, kad galima išspręsti ekonomines problemas tiesiog kaiteliuojant lito kursą. Tačiau tai tikrai būtų netiesa. Ir reikia galvoti apie kitas reformos sudėtinės dalis, nes be gerų pinigų negali būti geros ekonomikos ir negali būti reformos. O dabar mes turim gerus pinigus ir jų pagrindu galima vykdyti kitus reformos žingsnius. Matot, tas modelis, jis apskritai nenumato devalvavimo galimybės. Tai yra iš vis tai pačia savo loginė prigimtimi prieštarautų tam modeliui. Vadinasi, žmonės, kurie kalba apie devalvavimą, jie kalba apie tai, kad reikia atsisakyti valiutų tarybos modelio, lito patikimumo įstatymo ir reikia leisti litą nuvertinti. Ir reikia pastoviai nuvertinti litą, kad jis kainuotų ar 6 ar 8, kad doleris kainuotų, pavyzdžiui, 6 ar 8 litus ir tokiu būdu užsukti infliacijos spiralę. Modelis nenumato galimybės pakeisti, nuvertinti litą. Tai taip, ir gyvensim dar 100 metų būtent su tokiu modeliu? Na, tikrai, mūsų vyriausybė sudėtinga ir kelti klausimą, aš įsivaizduoju, kadangi jis praktiškai gal 100 metų ir priimtas, kaip aš suprantu, ir ponė Leontjeva yra specialistas, tai yra modelis ir su perspektyva, kaip jis sako, galbūt taip. Bet vis dėlto aš manyčiau, kad jeigu yra kalbos, jeigu yra nepatenkintų, nereikia laukti 100 metų laukti, reikia galvoti ir ieškoti, be panikos aišku, bet ieškoti reikia visiems, kas tuo susirūpinęs. Neturi pinigų blogai, turi irgi neramu. O gal geriau mokėkime juos leisti savo malonumui? Pas Juozapą patinka ne tik aplinkiniams Pašilaičių gyventojams. Pas Juozapą apsipirkti važiuoja vilniečiai iš viso miesto. Neseniai atsidarė ir restoranas pas Juozapą, kuris gali konkuruoti su pačiais stikliais. Jaukus interjeras, aukšta aptarnavimo kultūra, patiekalai nuo egzotiškų, vakarietiškų iki įprastų lietuviškų. Čia pamaloninsit ir aukščiausią svečią, ir šeimos šventę pažymėsit. Ir be jokios progos atvažiuosit pas Juozapą tiesiog skaniai papietauti, pavakarieniauti. Čia nėra žodžio nėra. Norėsite langustą už 100 litų bus, norėsite cepelinų už 2 litus irgi bus. Šiaip jau patiekalų kainos čia nuo 9 iki 40 litų. Pirmą kartą atėję dažniausiai ragauja firminį kepsnį iš jautienos, kiaulienos ir paukštienos su 3 rūšių padažais. Yra specialus meniu vaikams. Šiuo metu pas Juozapą virtuvėje darbuojasi virėjas iš Italijos. Labiausiai klientams patikę itališki patiekalai liks šio restorano meniu. Restorane yra plataus asortimento baras, yra suvenyrų papuošalų vitrina, kurioje džentelmenas čia pat damai gali išrinkti dovaną. Bet tai nėra restoranas tik turtingiems žmonėms. Kainos prieinamos visiems, kas nors kartą metuose gali sau leisti tokį malonumą – būti mandagiai aptarnautam ir skaniai pavalgydintam.
Nemažą laidos dalį šį kartą skirsime gyvybiškai svarbiam reikalui - energijos taupimui. Energija niekada nebebus pigi. Šiame Lietuvos energetikos agentūros išleistame Švedo Blomkisto straipsnių rinkinyje rašoma. Padėtis Lietuvoje dabar labai primena padėtį Švedijoje apie 80-ojo dešimtmečio vidurį, kai labai smarkiai pakilo naftos kaina. Tuo metu vargu ar buvo kas nors turėjęs bent mintį papildomai izoliuoti savo namus. Šiandien beveik visi senesni namai Švedijoje yra papildomai izoliuoti. Praėjusiu metu pabaigoje energijos taupimo informacinės pažintinės kampanijos metu Lietuvoje buvo atlikti sociologiniai tyrimai. 9 iš 10 apklaustųjų jau supranta, jog netaupydami energijos neišgyvensime. Vilniaus Žalgirio gatvėje vienas greta kito du pastatai. Prieš kelis dešimtmečius statytas su daugybė langų ir plonom sienom greitosios pagalbos stotis ir šiuolaikinis banko pastatas. Nei vidų nereikia užeiti, kad suprastum, kuriame jų šilčiau. Arba štai Karoliniškėse, tarp vėjo perpučiamų blokinių namų, lyg šilta oazė, toks pat daugiabutis blokinis namas, bet apšiltintom sienom ir pakeistais langais. Apie senų namų apšiltinimą ir naujų šiltų namų statybą mes kalbėjome su Statybos ir urbanistikos ministerijos būsto departamento direktoriumi. Nemažą persvarą prieš kitas politinės partijas įgyjusios Tėvynės sąjungos Lietuvos konservatorių pirmininkas Vytautas Landsbergis šiandieninėme susitikime su žurnalistais to nevadino pergalę. Esą dar nemaža žmonių nusivylusių LDDP nebalsavo. Vytautas Landsbergis kalbėjo. Vesim konsultacijas pirmiausiai su mūsų sąjungininkais Tėvynės santaroje, Seimo opozicijoje atstovaujamomis partijomis. Čia mūsų pozicija turbūt yra aiški ir nekintama. O taip pat ir apie galimas platesnės koalicijas, apie ką mes kalbėjome jau praėjusį pavasarį ir praėjusį rudenį. Nes norisi iš tikrųjų konsolidacijos demokratinių jėgų, tų, kurios galėtų bendromis pastangomis apriboti LDDP vienvaldystę ir visokius negerus reiškinius Lietuvos vidaus politikoje. Buvo išplatintas Vytauto Landsbergio pareiškimas dėl antrojo pasaulinio karo aukų minėjimo. Pareiškime rašoma, jog Baltijos valstybių prezidentams nedėra dalyvauti iškilmėse Maskvoje. Jų dalyvavimu esą būtų pripažįstami teisėtais, žmonių trėmimai, žudimai, buvusių okupantų siautėjimai Estijoje, Latvijoje ir Lietuvoje, taip pat Rusijos kolonijinis karas Čečenijoje. Rinkimų rezultatais patenkinti ir krikščionys demokratai. Partijos pirmininkas Seimo narys Povilas Katilius spaudos konferencijoje šiandien sveikino savo kolegas konservatorius, pasiryžusius įgyvendinti tikrą savivaldą. Eidami pirmą kartą vieni atskirai, krikščionys demokratai gavo 16,88% pagal gautų vietų skaičių. Mums malonu pažymėti, kad daugelyje savivaldybių Tėvinė sąjunga, Lietuvos konservatoriai ir krikščionys demokratai galės sudaryti daugumą. Krikščionių demokratų frakcijos Seime seniūnas Ignacas Uždavinys žurnalistams pasakojo apie partijos propagandinę veiklą ir darbą grindžiant Lietuvos nacionalinės politikos koncepciją. Tarptautinė transporto konferencija šiandien prasidėjo Vilniuje. Čia dalyvauja 13 šalių transporto ir muitinių pareigūnai, tarptautinių finansinių institucijų bei ES atstovai kiti pareigūnai. Kalbėdamas apie šią konferenciją, susisiekimo ministerijos sekretorius Algirdas Šakalys sakė. Prieš pradedant kitus rimtus dalykus daryti, vis dėlto mes turim spręsti sieno kirtimo problemas. Konferencijoje bus kalbama ir apie Baltijos jūros regiono šalių bendradarbiavimą laivininkystės srityje, Europos šiaurės transporto koridorių bei Via Baltica plėtotę. Dovanas Karadžičius, atsakydamas į Bosnijos ir Hercegovinos vyriausybinės kariuomenės puolimą, vakar sakė pradėti visuotinę Bosnijos serbų mobilizaciją. Musulmonų vyriausybinės pajėgos praėjusią savaitę perėmė iniciatyvą ir po įnirtingų kovų užėmė kai kurias serbų kontroliuojamas teritorijas. Savo ruoštų Bosnijos serbai subombardavo vienintelį Bosnijos vyriausybės pajėgą.
pajėgų žinioje esantį kelią į Sarajevą bei apšaudė miestą artilerijos sviediniais. Jungtinių tautų spaudos atstovas majoras Pieras Šavansi informavo, kad į Sarajevą buvo numesti 36 artilerijos sviediniai. Tai pažeidžia Jungtinių tautų saugumo tarybos potvarkį, draudžianti sunkiųjų ginklų naudojimą 20 km spinduliu aplink Sarajevą. 5 kontaktinės grupės šalių atstovai šiandien susirinko į Londoną, kad dar kartą pamėgintų padaryti galą nesiliaujančioms kovoms buvusioje Jugoslavijoje. Diplomatams iš Jungtinių Amerikos valstijų, Prancūzijos, Didžiosios Britanijos bei Vokietijos Maskvos kolegos pateikė naujų idėjų. Didžiosios Britanijos diplomatiniai šaltiniai nenorėjo komentuoti pokalbių turinio. Turkijos kareiviai, remiami tankų, šiandien persekiojo kurdų sukilėlius, mėginančius pabėgti nuo kovos veiksmų į Sirijos teritoriją. Šiaurės Irako Zaho mieste esantis Turkijos kariškiai pranešė apie susirėmimus su Kurdistano darbininkų partijos pajėgomis, besitraukiančiomis prie Irako ir Sirijos sienos. Turkijos pasienio apsaugos pareigūnai pranešė gavę įsakymą apriboti žurnalistų įvažiavimą į Šiaurės Iraką, kur 35 tūkstančiai Turkijos kareivių 8 dieną kovoja su kurdų sukilėliais. Naujoji tvarka greičiausiai įvesta, norint užkirsti kelią vakarų spaudoje pasirodantiems pranešimams apie civilių gyventojų aukas Šiaurės Irake, kuriuos Turkija kategoriškai neigia. Lenkų diplomatas Ryšardas Kristošikas, Irake atstovaujantis Jungtinės Amerikos valstijas, paragino Bagdadą išlaisvinti du amerikiečius apkaltintus SAE nelegaliai Aum Shinri Kijo pastatus Fudzijamos kalno papėdėje, aptiko slaptą požeminį kambarį, kuriame, kaip manoma, buvo kalinami prasikaltę sektantai. Tai stačiakampis 9 kvadratinių metrų ploto kambarys betoninėmis sienomis. Jame buvo tik viena medinė kėdė ir didelė vandens bala ant grindų. Pasak policijos, jie neturi įrodymų, kad kambarys buvo naudojamas kankinimams. Prieš tai sektai priklausančiame pastatų komplekse policija aptiko požeminį cheminių medžiagų sandėlį. Policija pranešė toliau daranti kratas dar daugiau kaip 20 sektos pastatų ir ieškanti ten panašių slaptų kambarių. Pirmąjį reidą policija surengė praėjus 2 dienoms po teroro akto Tokijo metro, kurio metu zarino dujomis buvo apnuodyta daugiau kaip 5000 žmonių. Sektos vadovai ir toliau neigia bet kokį savo ryšį su incidentu. Vakarų ekspertai įspėja, kad Černobylio atominėje elektrinėje bet kuriuo metu gali įvykti dar viena avarija, vakar pranešė britų savaitraštis Observer. Savaitraštis remiasi slaptų Europos komisijos pareigūnų pranešimu. Vakarų šalių vyriausybės ir mokslininkai reikalauja, kad visa Černobylio atominė elektrinė būtų nedelsiant uždaryta. Tačiau Ukrainos valdžia atsisako tai padaryti tol, kol negaus iš vakarų pinigų reikalingų elektrinės sustabdymui ir išmontavimui. Černobylio atominės elektrinės direktorius Sergejus Parašinas paneigė Didžiosios Britanijos savaitraščio pranešimą apie grėsinčią dar vieną katastrofą. Uzbekijos rinkėjai vienbalsiai pritarė, kad šalies prezidento Islamo Karimovo įgaliojimai būtų pratesti iki 2000. Klimato apsaugos konferencija, pagrindinė jos tema – žemės klimato laipsniškas šiltėjimas. Jau 1992 metais Rio de Žaneire vykusioje panašioje konferencijoje buvo nustatytos normos, kuriomis iki 2000 metų buvo mažinamos anglies dioksido naudojimo apimtis. Remiantis mokslininkų paskaičiavimais, jei nebus griežtai sumažintas anglies dioksido metano azoto oksidų naudojimas, iki 2050 metų oro temperatūra gali pakilti 1,5 laipsnio pagal Celsijų. Dėl to imtų tirpti ledynai ir pakiltų pasaulinio vandenyno lygis. Prasidėsiančios klimato apsaugos konferencijos proga 26 metų vokiečio akrobatas Matijasas Traberis ištemtų lynų bandė pereiti virš Berlyno daugiaukščių. Renginis stebėjo daugiau nei 10 tūkstančių žmonių. Dėl blogo oro Traberiui nepavyko pereiti 620 metrų ilgio lyną. Jis neišlaikė pusiausvyros ir vos nenukrito nuo 50 metrų aukštyje ištemto lyno. Laimėje akrobatas užsikabino už virvės ir sugebėjo išsilaikyti. Savo pasirodymu Traberis norėjo patraukti visuomenės dėmesį į aplinkos apsaugos problemas. Šiandien naktį Lietuvos laiku Los Andželė įvyks kasmetinė šįmet jau 67-oji Oskarų įteikimo ceremonija. Jau nuo vakar čia būriuojasi žiūrovai, jie užsima vietas, kad galėtų pamatyti ir pasveikinti į ceremoniją atvykstančius aktorius. Manoma, kad daugiau nei 100 pasaulio šalių renginį stebės per milijardą žmonių. Iš ankstiniais duomenėmis daug apdovanojimų turėtų pelnyti filmas Forrest Gump, tačiau manoma, kad rimta konkurencija jam sudaro ir Pulp Fiction, kuri kritikai įvertino kaip žiaurią komediją. Praėjusių metų geriausias aktorius Tomas Hanksas šįmet turi nemažai šansų vėl tapti nugalėtojų už Foresto Gampo vaidmenį. Polas Newmanas taip pat tikisi gauti Oscarą už vaidmenį filme Nobody's Fool.
Šiandien Milane buvo nušautas Mauricio Gucci, Italijos madų namų Gucci įkūrėjo proanukas. 46 metų Gucci trim šūviais į veidą nušovė nežinomas asmuo tuo metu, kai jis mėgino įeiti į savo raštinę Milano centre. Pastato apsaugos pareigūnas buvo sužeistas į petį. Liudininkų parodymais apie 30 metų vyriškis iš pistoleto iššovęs 5 šūvius paspruko Peugeot automobiliu. Florencijoje įsikūrusi Gucci firma anksčiau nekarta dėl šeimininių nesutarimų ir problemų su mokesčių inspekcija buvo patekusi į visuomenę. Šiandien Rusijos karinių pajėgų vadovai paskelbė ultimatumą šalį miesto čečėnų gynėjams, reikalaudami, kad jie sudėtų ginklus, nes priešingų atveju miestas bus paimtas jėga. 14 valandą Rusijos kariuomenė užėmė paskutinę Džocharo Dudajevo šalininkų tvirtovę. Tokiu būdu Rusija kontroliuoja 80% Čečenijos teritorijos. Vakar Rusijos karinės pajėgos pranešė užėmusios antrą pagal dydį Čečenijos miestą Gudermesą. Čečenijos prezidentas Džocharas Dudajevas prarado savo televizijos studiją įrengtą autobuse ir atsarginį Grozno televizijos siųstuvą, kuris buvo transliuojamas jo kalbos ir interviu į Čečeniją ir už jos ribų, pranešė naujienų agentūra Interfax. Autobusas ir siųstuvas buvo apgadinti per artilerijos apšaudymą už 18 km nuo Grozno. Bosnijos musulmonų vyriausybinės pajėgos per puolimą centrinėje Bosnijoje susigražino nemažus teritorijos plotus. Vakar įvykio analizėje patvirtino Jungtinių tautų organizacijos taikos palaikymo pajėgų vadovybė. Tuo tarpu iš Bosnijos šiaurės Jungtinių tautų organizacijos stebėtojai praneša apie tolesnę kovų eskalaciją, dėl kurios mūšiai persimetė į lygi šiol ramius fronto ruožus. Be kovų Majevicos kalinė karo veiksmai, pasak Jungtinių tautų stebėtojų, prasidėjo ir prie serbų kontroliuojamo Dobojaus miesto. Jungtinių tautų saugumo taryba atidėjo balsavimą dėl naujo taikos palaikymo pajėgų mandato Kroatijoje, Bosnijoje, Hercegovinoje ir Makedonijoje, kaip to reikalaujama Kroatijos prezidento Franjo Tudžmano pareiškime, teigiančiame, kad 12 tūkstančių Jungtinių tautų pajėgų karių palaiko Ukrainos serbus. Jungtinių tautų mandatas baigėsi šiandien ir karinės pajėgos turi palikti šalį iki birželio 30 dienos. Vakar į Haičio sostinę atvyko Jungtinių tautų generalinis sekretorius Butrosas Galis. Šiandien Jungtinės tautos perėmė vadovavimą taikos palaikymo pajėgoms iš Jungtinių Amerikos valstijų. Generalinis sekretorius priėmė Haičio prezidentą Žanas Bertranas Aristides. Nors Butrosas Galis pasveikino Haičio žmonės su pergalė, Port-au-Prince tebelieka nusikaltimų židiniu. Jungtinių Amerikos valstijų prezidento Bilo Klintono vizito išvakarėse buvo nužudytas buvęs Haičio armijos karininkas, o jo namas sostinėje sudegintas. Vakar Jungtinių tautų saugumo taryba nusprendė, kad sankcijos Libijai skirtos atsisakius išduoti asmenys įtariamus susprogdinus du lėktuvus nebus panaikintos. Jungtinės Amerikos valstijos, Didžioji Britanija ir Prancūzija reikalauja, kad du libiečiai kaltinami PNM lėktuvo susprogdinimu Škotijoje 88-aisiais būtų užduoti ir teisiami Didžiojoje Britanijoje arba Jungtinės Amerikos valstijose. Prancūzija savo ruoštų reikalauja dar 4 Libijos agentų sekančiais metais susprogdinusių prancūzų lėktuvą teismo. Šiandien Libijos lyderis Muamaras Kadafis dar kartą pakartojo, kad įtarimi nebus išduoti. Šiandien netoli Balotesti kaimelio esančio už 20 km nuo Bukarešto sudužo Rumunijos keleivinis lėktuvas A310 skridęs į Briuselį. Visi jame buvę 58 žmonės žuvo. Manoma, kad lėktuvas prarado ryšį su kontroliniu bokštu te praėjus vos 2 minutėms nuo pakilimo. Liudininkų teigimu po sprogimo buvo matyti žemai skrendantis lėktuvas su liepsnojančiu galu. Tuomet nugriaudėjo dar vienas daug stipresnis sprogimas ir lėktuvas trenkėsi į žemę, pažerdamas aplink skeveldras ir žmonių kūnų dalis. Katastrofos priežastis kol kas nežinoma, tačiau įtariama, jog lėktuve buvo padėta bomba. Briuselio aerouoste, kur giminės ir draugai laukia artimųjų paskelbus apie katastrofą, kilo sąmyšis. Sustiprėjus politiniai nesantaikai Burundyje, apie 40 tūkstančių šalies stovyklos apsistojusių hutų pabėgėlių iš Ruandos ėmė ieškoti prieglobščio Tanzanijoje. Ruandos pabėgėlių pasitraukimo iš sostinės Burundžio priežastimi buvo praėjusi penktadienį vykusių šalies kariuomenės dalinių ir tutsių ekstremistų žudynės. Stebėtojai nerimauja, kad įvykiai šalyje gali susiklostyti kaip ir Ruandoje, kuomet dėl etninės nesantaikos išžudyta milijonas žmonių. Praėjus daugiau kaip metams nuo sukilimo Meksikoje pradžios atsiranda vilčių, kad bus pasirašyta taikos sutartis. Zapatistas sukilimas prasidėjo skurdžiausioje Čiapo valstijoje. Kovodama prieš sukilėlius, Meksikos kariuomenė naikino kaimus, palikdama žmonės be geriamo vandens bei maisto atsargų. Maištų vadovaujantys zapatistai partizanai siūlo pradėti taikos darybas Mechike, tačiau vyriausybė prieš tai turi atitraukti kariuomenę iš partizanus palaikančių regionų. Dėl Italijos žurnalistų streiko šiandien per valstybinę televiziją RAI ir daugelį privačių kanalų nebuvo transliuojamos žinių laidos. Taip žurnalistai reaguoja į gresiantį etatų mažinimą dėl naujos technologijos įvedimo bei naują pensijų mokėjimo tvarką. Be to reikalaujama politinės nepriklausomybės ir spaudos laisvės garantijų. 7 Italijos dienraščių redakcijos solidarizuodamosios su žurnalistais savaitgalį taip pat numato nutraukti darbą.
Šiuo metu Rusija eksportuoja virš 2 milijonų barelių naftos per dieną, o 1987-aisiais eksporto rodikliai siekdavo 1,25 milijono barelių per dieną. Naftos paklausa sumažėjo ir Rusijos viduje. Problemą komplikuoja užsienio firmų nenoras investuoti į milžiniškus juodojo aukso resursus dėl nestabilios politinės situacijos šalyje. Nors Rusijos federacija supaprastino naftos gamybos teisinę procedūrą užsieniečiams, atrodo pagrindinis pajamų šaltinis dar ilgam liks nepilnai išnaudojamas. Vakar Sankt Peterburgė valstybinėme Rusijos Ermitažo muziejuje atidaryta paroda, kurioje demonstruojami 74 impresionizmo ir postimpresionizmo laikotarpių dailininkų darbai. Šių paveikslų niekas nematė jau daugiau kaip pusę amžiaus, kadangi juos sovietų kariai antrojo pasaulinio karo metais pagrobė iš privačių kolekcijų Vokietijoje. Į parodą pakviesti beveik 1000 svečių. Jie galėjo pasigrožėti gerai išsilaikiusiais 23 žymių dailininkų, tarp jų Dega, Mone, Renuaro bei Van Gogo darbais. Vakar federalinio tyrimų biuro atskleisti dokumentai parodė, kad 1963-aisiais Lee Harvey Oswaldas grasino nužudysęs prezidentą Kennedy dar keletą savaičių prieš patį pasikėsinimą. 1964-aisiais federalinio tyrimų biuro direktorius Edgar Hoover laiškė komisijai, tyriančiai Kennedy nužudimą pateikti FTB informatoriaus parodymuose atpasakoti Kubos prezidento Fidelio Castro žodžiai apie Oswaldo apsilankymą Kubos ambasadoje Mexike, kur Oswaldas grasino nužudysęs Kennedy, kuomet jam nebuvo suteikta viza į Kubą. Laiškas dar kartą įrodo, kad Lee Harvey Oswaldas yra tikrasis JAV prezidento žudikas. Kitame FTB dokumente teigiama, kad sovietų pareigūnai pripažino Oswaldą norėjus dezertiruoti, tačiau jam nebuvo suteikta sovietų pilietybė, nes jis vertinamas kaip neurasteninis manijakas, nelojalus nei savo šaliai, nei kam kitam. Šią savaitę Niujorke vyksta atrankinis turas į penktąjį tarptautinį Luciano Pavarotti vokalistų konkursą. Jam asmeniškai vadovauja pasaulinio garso tenoras. Jauni dainininkai iš viso pasaulio turi galimybę padainuoti Luciano Pavarotti, išgirsti jo patarimus bei komentarus. Birželio mėnesį atrankinis turas bus perkeltas į Italiją, gimtąjį Pavarotti miestą Modeną. Baigiamasis turas įvyks lapkričio mėnesį Filadelfijoje. Konkurso nugalėtojai dalyvaus dviejose operose bei specialiame koncerte, kurį jie dainuos drauge su pačiu Luciano Pavarotti. Koncertai numatyti 1996 metams. Vakar Ženevoje atidaryta 23-oji tarptautinė išradimų paroda. Čia demonstruojami tūkstančiai keisčiausių ir neįtikėčiausių dalykų. Parodoje galima pamatyti kiniečių sukurtą lemenę leidžiančią narui atsigerti vandens, netgi būnant po vandeniu. Prancūzai išrado dviratį, kuriuo važiuojant nereikia minti pedalų. Pakanka paprasčiausiai žingsniuoti. O šie papildomi laipteliai tai olandų išradimas. Jis galima sumažinti laiptų pakopų aukštį. Tai labai patogu pagyvenusiems žmonėms. Labas vakaras, jūs žiūrite balandžio 1-osios Tele3 žinias. Labas vakaras. Balandžio 1-ąją pokštojimą ir šaipomasi iš kitų jau ištisus šimtmečius. Ypač šią tradiciją pamėgo vaikai, kurie tuomet gaudavo progą galų gale nebaudžiami perzinti suaugusiuosius. Etnografai nesutarė dėl šio papročio kilmės. Viena labiausiai paplitusių teorijų, kodėl balandžio 1-oji yra juokų diena, atėjo iš Prancūzijos. Pasak jos, 1564-aisiais Prancūzijos karalius naujųjų metų šventę perkelė iš balandžio 1-osios į sausio 1-ąją. Per naujosius metus žmonės dovanodavo vieni kitiems dovanas ir balandžio 1-ąją tapusią paprastą dieną nenorėjo atsisakyti šio papročio. Todėl vietoj tikrų dovanų buvo sumanyta keistis pokštais ir juokais. Tiesa, ši teorija turi vieną trūkumą, o būtent, kad pirmasis balandžio mėnesį sugalvotas pokštas buvo tik 1466 metais. Tada rūmų jogdarys, kaip pasakojama, apgavo hercogą Filipą Gerąjį. Jogdarys apsimetęs, jog jam nukirsta galva, atsigulė į kraujo balą. Karalius išsigando, pasilenkė prie jo, o tada jogdarys kvatodamas pašoko ir pareikalavo, kad jam už gerą pokštą, kaip ir buvo žadėta, būtų atsilyginta auksu. Štai taip, šiandien Vilniuje taikomosios dailės galerijoje Lietuvos karikatūristai paminėjo kvailių dieną. Adolfas Šleževičius aplankė tarptautinę bendrosios medicinos, farmacijos, medicinos ir stomatologijos technikos bei ligoninių įrangos parodą Litmedicin, praneša Elta. Vyriausybės vadovas ypač domėjosi naujausiais Lietuvos gamintojų medicinos aparatūros pavyzdžiais, šalies ir užsienio firmų bendradarbiavimu, kuriant aukšto techninio lygio medicinos techniką. Skutamojų skrydžių virš Vilniaus ir toliau Lietuvos oro erdvė šią savaitę skraidė 3 sraigtasparniai su SSRS valstybiniais simboliais. Šį provokacinį incidentą pasiūlyta skubos tvarka apsvarstyti Seime. Vilniečiai stebėję skrydžius informavo valdžios institucijas, kad iš sraigtasparnių miške prie Žaliųjų ežerų nusileido parašiutininkai. Praėjusią naktį sovietų desantininkai pasirodė Vilniuje buvusiame karinėme šiaurės miestelyje. Mūsų žurnalistų reportažai iš šiaurės miestelio.
Desantininkai pirmiausia užėmė sovietmečių buvusius kareivių kultūros namus. Mums pasirodė, kad kai kurie karininkai čia jaučiasi kaip namie. Įsikūrusiame desantininkų štabe iš dalies jau atkurta buvusi aplinka. Su nelauktais ir neprašytais svečiais pradėjo darybas Seimo narys Vytenis Andriukaitis. Kitų parlamentarų kariškiai neįsileidžia. Vytenis Andriukaitis kategoriškai reikalauja, kad parašiutininkai paliktų šiaurės miestelį, Vilnių ir Lietuvos teritoriją. Sovietiniai karininkai pareiškė, kad per 24 valandas šiame miestelėje neliktų nei vienos uždaros akcinės bendrovės ar valstybinės įmonės, kurios čia dabar nuomoja patalpas. Vyksta derybos, ieškoma kompromisinių sprendimų. Apie tai šiandien informuosime kitose Tele3 žinių laidose.